Buvo man mašinyčių dar nuėjo. Taip. Kaip yra smagu. Man taip buvo smagu žiūrėti, kaip tavo žmona bando užmušti vaiką su mašina. Turint tą dalyką. Nes niekas nėra baisiau nei mano žmona atsisėdus už vairo, nes jie toks... O šiaip, o ką veikti chatoj su trimečiu vaiku? Rimtai, vienas liekia. Ką tu veikti? Kaip šio blogai skamba. Gerai, aš pysiu į kriaušę, jeigu tu viso podcast'o metu suvalgysi visus grilėžinius saldainius. Blečia ta fuja. Turim bylą, numeris 13493, Davido Vizgirdos pagrobimas. Tai nežinau, paskambink močiutė ir pasakyk, bet tai davai. Duris užakinamas. Duok paskambinsiu tavo močiutė. Duok paskambinsiu tavo močiutė. Nu, vyručiai, kas gera. Šiaip norim pradėti nuo vieno pradėt, dalyko. Turim vieną jubiliatą. Iš kažkurio iš trijų ant scenų žmonių. Nu, nerodik dar. Gerai. Yra šiandien gimtadienis. Spėkit, kiek man metų. 38. 28. Nu, skambėjo tokia intonacija, kad tu pisi į galvą. Ne, tipo, 48. Tai blogai atrodo, senelė. 40. Gerai. O tau iš balso kiek? Nu gerai, kas atspės? Trim, kiek? Kiam trys. Gerai. Tik daugėjas. Viskas tiesiog blogėja ir aš senstu, kaip visą laiką papiškiai. Aštuntas žmogus, šiam devyni. Klaujumas per jūs pas psichologą, blėt, pradėjus eiti. Išbiškai ramiau, hebra. Trim, penki. Mažiau. Mažiau, daugiau. Trim, vienas. Teisingai, valio. Valio, aš esu buvęs kažkada kabake, kur čiuvakas sustabdė muziką kaimietis ir prašė, kad pasveikintų jo varšavkę. Žinot, tas, kur tipo didžiai kiša babkės ir didžiai tipo sako, ne, noriu sveikinti, prašau, užkišo babkių, tikra istorija. Ir didžiai pradėjo sveikinti, nu gerai, tipo prie... Tai va, sveikinu ten Mariną su ten 21 gimtadieniu ir čiuvakas iš galo, man pohui, tai va. Tai žiūrėkit, kad suvaidin šitą istoriją, aš sakysiu, ką tas bičas sakė, jūs sakykit, mum pohui. Gerai? Žiūrėkit. Sveikinu tave, Marina. Mum pohui. Marina, tu mano gyvenimo meilė. Mum pohui. Garsiau. Marina, aš tave labai myliu. Mum pohui. Kasmet miršta 4000 ankstukų. Mum pohui. Okay, blėt. Jesus Christ. Wow. Labas, Dominikai. Užmiršai, kad mes trys esam. Gerai. Menčiau. Mes norėjom pradėti, mes tau turim dovanų. Mes tau dovanų turim. Turim dovanų. Gerai. Galim visi dainuoti Šiškausko su gimtadieniu. Gerai, galim paploti šiek tiek, Dėjus irgi turi dovanų. Galim paplojam, norim pasveikinti. Gerai. Pradėkime nuo to, kad esam Palangoj. O tu, ko trūksta Palangoj vyrui labiausiai? Ratų. Neteisingai, pideraskės. Duok čia. Kaip Indiana Jonesas atrodo dabar biškiai. Gerai, ir ko vyrui trūksta prie pideraskės? Neteisingai. Turėsim užpipinti ir užblūrinti, bet kiam laipsniu 2-1 eurus, karočiu. Ne, mažiau. Gerai, ir Davis irgi turi dovanų to. Visai kriaušia. Taip. Tai žiūrėk, tau padės biškiai. O, zaibės. Jau, kusidėk krachui. Viskas? Ir čia mūsų rėmėjai. Taip pat. Ejam, prašom. Tu savo kaip fainai. Gerai. Ir dar, vat, dar pridedu už Jesus Christ, galim baigti su dovanom jau. Davai. Ir nušauna mane. Tave sveikina Maručio giminė. Gaudom. Opa. O, analiniai karoliai. Tai aišku, kad grilėžažą padovanoji, senė. Ai, tu turi labai blogą patirtį su grilėžiais. Senė, tu žinai, kad tūkstančiai vaikų kasmet miršta nuo grilėžo, kaip delfinai užspringia. Tu va, chatai, pasmačiūtė. Ei, lala. Nu. Bet pradėti reiktų tikriausiai, kas žiūrit internete, mes esam Palangoj dabar. Ir atvarėme Palangą tu ketvirtadienį, mes atvarėm penktadienį. Ir buvom vakar jau išėję į miestą. Gerai. Iš pastalo, Deivis Karpė. Man patinka, nuostabu. Aš noriu aptart Palangos pramogus, nes... Važiuojam.
Mes ilgą laiką bandėm dar, kol buvom susitikę, buvom išėję, tu su žmona, aš buvau su draugė, mes buvom keturiesi ir mes iš pradžių buvom žmonės. Normal. O Deivis buvo per geras išėjęs. Kol manęs nepasikvietėt. Ne, mes jis dar vienas vaikšto palangai, rašau, nedaiklai, jums sakau, o jūs mieste, ne, tik šiandien atvarysim. Sutinku po to Basanavičiui. Jekla, jums dabar kaip rėmis retro atrodo. Menskina. Jo, iš pradžių buvom civilizuoti žmonės. Mes iš pradžių išėjom į miestą ir nuėjom pavalgyti ir tada prie jūros. Taip. Ir trečias žingsnis buvo į kriaušę pisom. Taip. Deivi, kuo tu per geras buvo į kriaušę pist? Jo, aš turiu tokį dalyką. Aš turiu zajobų, kur Nedas gali patvirtinti, mes daug būnam. Aš jeigu kažkokį dalyką savo į galvą įsteigiu, aš jo nebedarysiu. Man, pavyzdžiui, aš vieną kartą esu pisęs į kriaušę ir niekada gyvenime nemušiu. O kodėl? Man vakar čiuvas 10 eurų siūlė, kad mušiu. Ir nemušiu. O kodėl? Kodėl tu nemuši į kriaušę? Man čia maroziška per daug yra. Pažiūrėkit, Dominika. Kuo... Leiskit, pabūsiu velnio advokatu šito klausimo. Kuo tu esi per geras įpisti kriaušytę? Kriaušytė yra patirtis. Nes ta kriaušytė, supranti? Bet aš vakar mačiau 7-12 metės mergaitės daužančias kriaušę. Bet man gaila tos kriaušytės, kai man buvo 12 metų mokykloj, aš ta kriaušytė buvau. Supratau. Aš buvau kriaušytė, man už kriaušytės paimdavo irgi. Mano dvi kriaušytės čia paimdavo ir... Okay. Okay. Čia jau per daug galėjai pasakyti, tiesiog turi vaikystės traumų. Ne. Tai tau nebuvo būtina taip gilinti. Man psichologas sakė, atsiskleis. Tai internetą nori viską dėti. No. Gerai. Mes su tavim daužėm daug kartų kriaušiai. Taip. Ir aš dar vakar daužėm ir aš dar šiandien ryte atsikėliau jau dasi. Padarysi šimui. Ir man Deivį koktėlį. Ai, ir tu nori? Aišku, sumiksuok. Gal ir savo... jūs kas nors norit sumaišyti gal jums? Zdai, tiesiog iš pastalo geriam, man tiek profesionalai esam. Nuostabu. Ne, jūs man paaiškinkit šitą barą. Sorry, kad nutraukiau temą. Nėra alkoholio bare. Nachui ten barmenas reikalingas. Ką jis ten daro? Jis tiesiog ant vaizdo, ką jis į kortų triukus rodo. Oi. Čiuvas tiesiog kaip paskutinis spermatozoidas kiaušose. Tiesiog... O nėra, gal, o kodėl kiaušose aidi? Kas? Kodėl kiaušose? Nes nieko nėra, tuščia erdvė. Klajumoj nėra, kad kai dabar apsauginiai kaip per okną ateis ir išsives nachui iš čia, kad stumėt salų. Jo, šiaip čia apsauginiai labai ieško problemų palangoj. Lesen, tu dabar kaip apsauginis atrodai palangoj. Aš ne, aš atrodau kaip tas, kurį apsauginis išvestoj, bet vakar jau per palangą ir apsauginiai ieško, va tai va specialiai, kas už akių užkabint, suspeisdint. Nu, tai jo, nes sen, ta prasme, jie šeštadieniais dirba klube, sekmanį iš Jungle Kingas yra. Tai aš jau mačiau vakar muštynę. Pablokit, kas vakar matėt muštynės, jau kaip įzinos, ar nematėt niekas. Va. Vis mantė. Vienas talas. Nes jinai ir pizdinosi. Tai pas mus irgi vakar nuvarėm trečią nakties kebabų su drauge. Ir girdžiu, tipo šaukia, pyderas. Atsiskui draugės, sakau, nieks tai spyderu nevadina Gabrielę, baigtų. Va, nieko. Deivis, alio? Nieko nesakyti. Ne, man patiko. Ne, šiai, bičiukai pizinos ir vienas bičiukas buvo, kur jis apsimeta, kad jį laiko, bet jau niekas nelaiko. Ir jis tiesiog nori pasirodyti, kad jis irgi gali... Kaip Nedas vaikšta. Čia, jo, stoku, ateik čia, pyderė. Ir jis buvo per 5 metrus nuo kito bičiuko ir bando spirti tą bičiuką ir gal senį. Bliat, ką tu vaidini, tu nepasieksi. Mes vakar matėm čuvakus, kurie vieni kitiem į presus daužė. Jo, ble, buvom išėjo vakare, žaidėm visus tos arcade game'us, žaidėm ten, šaudėm, daužėm, mėtėm, buvo labai smagu ir mes laukiam tipo, kol mudo šauti ir mes pasakom galvą ir tiesiog bičiukas to visok draugeliu, pysk man vieną, jisai pysa, jie pažvengia ir kitą kartą atsiskam, jau jie ant žemės susirietė. Tokį sėdį. Ir buvo labai romantiškas momentas, nes nu, jie daužo viens kitam ir jie taip trenkia ir jie taip visą laiką kaip skauda. Ir vienas kažkur į padaiką pataikė ir jis taip atsiklaupęs tokį vadaro. Ir kitas čiuvelis jam atsiklaupęs bando į akis pažiūrės, sako, nu Miška, nu aš atsiprašau labai. Dabar toks tokia romantika stipriai, žinau, aš izvinėjau, izviškinu, taip nereikia. Brolybė, aš tai yra sartėje vyrai. Tu esi arti to buvęs su draugeliu kokiu, kur jūs, tipo, taip vienas kitą myli, taip geriat, kur jūs... Visi pasaulio bahūrai turi tokią artimą, beveik homoseksualią patirtį, kurie nesidalina su jokiu... Aš esu pasilaižęs su dviem bahūrais. Cool. Visi kartu anoniminiai homoseksualai. Labas, Deivi. Ir kur iš galo rėjo, sakau, kad su dviem bičiais pasilaižys ir iš galo, mum pohui. Ne, ten du čuvakai būvino, nes blogai laižiais. Žinai, čia tie 5G, blėt, priejo, nauchai, nežinau. Tai va, pasimušė bičiai
Ir po to priėjom prie tyro šaudimo, kur šaudyti reikia. Ir stovėjo čiuvakas, akis į šonus, va tai, nu kaip Zvonkaus, žinot, kur gali aplinkui medį matyt, tipo, jeigu stovi, tai pasi refrakcija pasidaro, tipo, aplinkui. Ir stovi čiuvakas toks, ir tu bandai, žinai, tipo, stovėt, nu, kaip, kad visi tave matytų, nes aš jeigu taip pasisuku, jis, tipo, kur dingai, žinai, iš karto. Nes atsimuša nuo prakaituotos kaktos šviesa. Tai jis, tipo, ir jisai stovi ir sako, nu, ten gali pirkt, pašaudyt tą, nu, aš, nu kaip ta šaudas vadinas, nu ten nėra šaudykla. Ginklas, tu ieškai žodžio. Nu, tyro ginklas, nu tas, nu, šratukais, matėt. Tikrai žino, čuvakas su tom akim. Ir aš čia viską dabar sakysiu tariamai, nes gali būt, kad jis mane paduos į teismą. Gali būt, kad tariamai, jaus greičiau. Tariamai, galimai, jisai skemina šitą geimą ir yra žiauriai smagu žiūrėti, kaip jis tą daro. Jeigu turėsit šiandien galimybę ir 5 eurus lyčinus, nueikit pas tą čuvaką Basanavičiaus gatvėj, nes jis duoda už 5 eurus 15 šratų. Bet duoda iššauti kokius 8. Ir jisai, tipo, tu šaudai, ir jisai viskas pasibaigė. Ir tu, sakai, tipo, ne, tai aš turėjau likti, ne, viskas. Ir jeigu tu šaudai labai gerai, jis pakiša ranką po stalu, ir aš vėlgi, tariamai, bet garantuoju, blėt, kad jisai pasuka kažkokį ratuką, pasikeičia oro slėgis ir tau pradeda nepataikyti šautuvas. Yeah. Nueikit šiandien, pabandykit, achujeniausia patirtis pasaulyje. Pamatysit, pasaulė. Jeigu yra šratukų ginklas, bet ant laido pajungtas, tai kažką chimičina jau. Jo. Nes visur kitur, nei vienoje vietoje nebuvo ant laido pajungtas. Tai žodžiu, tai to ant kansofkės, tai jeigu žvairas vadinas taip apisinėje. Taip, turiu omenyje. Taip. Ir ilgą laiką jau nesakys iškrypusios. Tai su žvairai žmonėm nehenginkit, nes jie apipisius. Tai žinai, kad žvairas žmogus yra kaip ir žmogus su negali. Ja. Tai tu dabar tiesiog sakai, nehengit su žmogum su negali. Nu. Tai iš savo, čia nėra friendly fire'is tau biškė? Tu ką, Call of Duty nežaidęs? Ir Dėvis supykęs taip išeina. Ačiū jums, nebeigau galvą. Ne. Aš ir turiu galvą per didelį, viskas, daugiau defektų neturiu, viskas. Pas man šiaip normalus. Tai vadau, žemį kriaušę, buvom ant mašinyčių dar nuėję. Taip. Bet kaip yra smagu, man tai buvo smagu žiūrėti, kaip tavo žmona bando užmušti vaiką su mašina. Turint tą dalyką. Nes niekas nėra baisiau, nei mano žmona atsisėdus už vairo, nes jie toks... Paima ir iš karto ir sėdi, kur tėvas, žinot, nu yra va, tų drąsių žmonių, kur atsiveda, čia yra žmonės, kur šunį atsivedė, o yra žmonių, kur kūdikį atsineša į bumper karsus, kur tam vaikui, tipo, maskatilka tokia vyksta. Kur dar jis galvos nenulaiko, bet jau jis sodina, viskas. Jam whiplash'as toks, kad pasikai barškutis galvoti, tipo, visą laiką akis užsiverčia, žinot, kaip ties tarybinės lėlės, kur atversti reikėdavo. Ir vismai, visus tos vaikus, abortai, tipo. Karočia. Jo, man įdomu, kodėl veža tos mažus vaikus tenai. Nes būna, aš mačiau tokių, kur dar maumenėlis nesusiformavęs. Aš manau, kad suaugę žmonės, kurie turi vaikų, ir aš čia dabar labai rimtą atsakymą pradėsiu, bet, nu, nueikim kažkur su to. Žmonės, kurie turi vaikų, juos taip užpisa, po kurio laiko, nu, tu pabandyk, seni, pavyzdžiui, nu, metus niekur neit, absoliučiai niekur, ane? Ir tu sėdi ir tu žiūri į tą savo kūdikį, blė, ir jisai, tipo, sėdi, tipo, ne, ten metų koks vaikas, ir tu galvoji, nu, blė, gali su parašiutu su manimi šokti, jisai, nu, ko iš čia, blė, negali, žinai, nu, nes tikrai tu metus žmonių nematęs, nu, tai ir varai, bumper karsus tada ir turi autistą vaiką. Jo, nes yra tikimybė 1 iš 10, kad mirs ir galėsi gerti. Taip. O šiaip, o ką veikti hatoj su 3-mečiu vaiku? Rimtai, vienas liekia. Ką tu veikti? Kaip šio blogai skamba. Nu kas, o ką veikti su 4-mečiu vaiku, ką? Ne, nu, tu tai va, čia ponė, pošlinė. Jo, tu čia pošlinė, bet tipo, rimtai. Tu pošlinė, seniai. Negalima apie vaikus, kai kalbant, sakyti pošlinė. Ką tu minėjai, kad jumas veiktų, tavo draugai sako, tu turi pažiūrėti dabar 3-metį vaiką visą dieną. Ką tu veiktum su juo? Man, kai aš turėsiu vaiką, bus geriausias laikas pasaulyje, nes man nebereiks socializuotis. Aš esu super antisocialus. Aš ateinu tarp žmonių, aš galiu pažvengti, pabūt, zaibės, bet tai yra 2-3 valandos. Vat pasirodymas, viskas, ir aš tada out. Aš sėdžiu, aš ten figurėlės dažau, kažką klijuoju, kažkokius šūdus darau, ir vaikas bus puikus pretekstas. Sorry, va, už kojos laikai. Tokį žinai, negaliu, tai pasenė. Bet šiandien gerisim. O tu vaiko su manim nori? Aš nežinau, kad yra toks pasiūlymas, tada permastysi savo žodžius. Taip, gersim, seniai, taip, gersim. O tai, pavyzdžiui, kaip tu dylini su savo antisocialumu, jeigu tu geri?
Ar tu tiesiog sėdi vienas šešėlių liūdnai? Man prasėjo tas liūpai momentas, kur aš jau gitarą išsitraukiu. Yeah, nizu, biva, jau pas mane. O kiek, tu vis tiek jaučiu tada hatui gerai, nu, nes nėra ką negeri. Nuo kiek metų jau sakytum, vaik, nu ateik, blėt, kart. Užpilsu vienam gert. Iš karto, ką aš dabar patept lupytės. Ne, apie alkoholį. Taip. Ai, o, jo, okei, okay, okei. Okay. Dar prie virkštelės prijungtas ir tu jau to šaukštelį jėgeri. Aš tada tu... Vietai per tysinu. Gerai, vyrai, aš turiu jums klausimą. Skonis panaš. Mes vakar su Nedu išbandėm dafiga aparatų. Dafiga visokiausių... Skamba labai homoseksualiai. Mėtymo. Atrodo, boomeris aparat tiesiog pirmą kartą liečiamą telefoną palėti klaidumas. Mes su Nedu laižėmės, lyg nebūtų rytojus. Va toks atsakymas. Ja, mama, jeigu žiūri, tai čia melas yra, mes tik tai buvom apsikabinę ir nogi. O tavo mama prieštapa yra, tavo mama neleidžia su bahūrais laižyti? Nu, blėsiu, 30 mečių vyrų gal jie keista būtų, žinai. Ai, man su 19 mečių zaibės, taip pat. Iki 14, okay. Na, žinai. Tai va, žodžiu, matėm krūvą aparatų, mėtėm į kašį, daužėm ir hokėjų, šaudėm, su VR-u purtėmės. Yeah. Kokio aparato reikia Palangoje? Kokio nėra? Koks būtų ahujenas? Aš norėčiau, kad būtų kriaušė, bet kaip ne šios moters pilvos. Okei, okay, ačiū visiems, kas šiandien buvot su mumis. Geras bazaras buvo, paskutinis. Aš biškį kit, aš irgi sugalvojau kriaušę, bet su Matijošaičiu veidu gal. A, blėt, seni kauniečiai hatui ploja dabar. Aš tai su Hitlerio šikno ir išpist galėčiau tada. Su Putino burda, šiaip, galim, žinai ką pabandyti padaryti, galim pabandyti sukurti tobulą aparatą. Šiaip čia tavo geras klausimas. Mes kalbėjom apie šitą, kodėl kriaušiai yra toks zaibys dalykas, nes pagauna azartas, kai tu trenki, tu nežinai, kas bus, žinai. Ir tu agresiją išleidi, tai, seni. Tu išleidi agresiją, tai mūsų aparatui reiktų išleisti agresiją, kad būtų azartas. Kas patiko kituose žaidimuose? Aš galiu pasakyti, aš turiu viskas. Turiu. Nu, žinai, kur pas Lenkus buvo tas, kur ta robotinė ranka, kur dročino. Palangoje tokia. Pas Lenkus robotinė ranka. Palauk, stop. Atgal. Ne, nu ten da, per vieną serialą dar ten buvo kažkokia metalinė ranka. Ir kur tu žiūri visą pirmą, tu žiūri lenkiškus serialus. Pradėkim nuo to. Tavo serialuose robotinė ranka dročina. Ir tu metalinė ranka, kuri, nu, tipo, taip užprogramuota, kad tu dročini, išlėjai pyktį. Čia ahujenas dalykas. Tai tu nori, kad... Bardai, o tai, jeigu tu panosi arba bachūro neturi, tai tau, va, ateini, va, nudročina. Gerai, gerai, išsiaiškinam mechaniką. Aparatas, ane? No. Ir išlindus ranka, ar tau uždeda metalinę ranką, kurios tu nevaldai, tipo, mėgi ir tau, tipo, ne. Išlind, juoda širma yra ir iš juodos širmos rankytai tokia. O, bet kodėl sakai rankytai? Ne, rankytai, nemažo vaiko, tipo, paauglio. Štai jis pareigūnė. Jau 12 tam to. Tas parmenas pasiromentas buvo visą laiką. Va. Ne, tipo, ir ten, nu, vyriška ranka. Ne, gal moteriška ranka. Gal moteriška. Brazausko ranka. Visą. Adamkaus. Ir tipo, ir išlindus ranka ir tau jį nudročiu. Nu, okay. Gerai, bet gyvo žmogaus ar robotinė? Robotinė. O na, kai gyvo žmogaus, tai gyvo žmogus šiaip gali susirast. Pigiau. Seni, tu galvoji, kad roboto ranka, kuri tikrai dročintų kaip reikia. Nu. Nes, supranti, robotas... Moteris net nemoka gerai dročiant. Ne, moteris prasme, iš vis... jos tą per šonus... Iš vis nemoka dročiant. Man Nedas daug geriau dročina, pavyzdžiui. Tai va, tai aš ir sakau. Aš ir sakau. Tai... Visų pirma, tai žinai. Tai žmogus yra pigiau. Kaip tu gali iškėpti... Man patinka, tu neturi atmazau, žinai. Ne, aš dabar, tą, kad tu sakėjai, aš sutinku, aš dėl to, kad moteris dročinti nemoka, noriu įsiterpti. Ai, aš gal tu dėl antro sutinki. Jo, dročinau, bet panos irgi neblogai dročina. Ne, aš sakau, kad dročinau, bet nedročina gerai. Nu. O čia mes nesikalbėjom. Nu, ne. Ir žinai, kas yra, mes bičiai, mes turim feedbacką. Dėl to aš galvoju 2%, kada būsiu gėjus vieną dieną. Žinai? Aha. Nes reikia išsimėginti. Aš sakau, reikia išsimėginti. Čia kaip sakyt, kodėl tau nepatinka griliažas, jeigu neragauji. O tu šiaip ragavęs griliažo, tau atpamėti. Griliažo, taip, ragavęs ir iki šiol turiu traumą. Kiek esi dantų nusilaužęs į jį? Visus, seni, pas mane subombarduotas kaip kyvas. Klajumas pavalgo griliažą ir tada kaip tave pagalbos moteris. Jis ką, taip, kaip smėlį valgantį bobą. Smėlį valgantį bobą. Gerai, robotinė ranka, kuri gerai, dorožina. O kiek, pavyzdžiui, gerai, tu, pavyzdžiui, turi dabar tokią prabangą, įsivaizduoji, tarkim, 2060 metai mes gyvenam cyberpunk pasaulyje. Ne, čia po savaitės. Tai išeini pasankę ir tiesiog įeini į tokią foto buff. Žinai, kur gali nusifotkinti, taip pat įeini į tokį, tau nudročinimą. Kiek toks dalykas kainuoja pagal tave, Deivi? Vienas nudročinimas. O kiek veidrodžių kambarys kainuoja?
7 eurai. 7 eurai. Nu, tai nudročin, ne, nudročinimas čirika turėtų jau kalnuoti. Nudročinimas už čirika. Jo. Bet, tipo, minutėmis, ar tu turi būtinai baigti per tą laiką? Jo, ne, pagal ten turi baigti. Ten, kol kumšotas ant to metalo neužvaro, to nebaigės. Bet jeigu tu, tipo, sunkiai baigi, tai tu po pusę valandos turėsi tenais. To neįskratu. Aš manau, kad čia už laiką reikia, žinot. Už minutės. Iš tavęs verslininkas nekoks. Reikia imti laiką. 3 minutės, 3 eurai. Taip. O tai tu baigtum? Nublėti priklauso nuo to roboto. Priklauso nuo to, ar jie muziką turėtų, ar į motiną panašus būtų, ne, tipo, visi ten freudiniai reikalai. Priklauso rankytė, žinai. Ok. Blėdėjus, tai man patinka tavo išvalgas. Kaip tu sugebi į dročinimo robotą pedofiliją įkišti? Aš nežinau. Bet čia va tavo super talentas yra. Aš jiems su drauge kalbu ar kažką skau, o putytį. Sako, tu nesakyk, nes labai skamba, lyg mažo vaikų būtų. Lyg aš mažo vaikų putytą turėčiau. Blėdė, tai jeigu tave jau tavo mergina kolautina ties pedofilijos bajeriais. Jo, jo, jo. Negalvoji, kad čia ženklas yra? Ne. Gerai, aš palaikau, palaikau. Aš sugalvojau aparatą. Nu? Nu. Tu, jeigu esi apsiratinės, įeini į tūliką. Ta prasme, tikslinė auditorija nuo tokios iki tokios sumažėjo. Ne, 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 seni, mes iš dročinimo į visą palangą dabar perėjom, seni, tai gerai. Atvirkščiai. Kur paprausaitis dabar netysijums pakęs. Atsisukinėja iš naujo. Tai va. Džiazu, atiek paklausyt. Ai, tu čia. Taip va. Tai va. Ai, nes tipo čiulpė, ne? Čia. Jo. Tai va. Žodžiu, tūlikas, kur tu ateini apsičiulpęs, visiškai kotletų, kaliosų, bumbulų. Tai apsičiulpęs ar apsiratinės? Apsičiulpęs, apsiratinės, ai, apsivaflinės, visaip apsidaužęs žandikaulis kitoj dimensijoj. Ir tu ateini į tūliką, yra veidrodis, jis sumokė 3 eurus, atsistoji prieš veidrodį ir tas veidrodis pradeda feistaminti tavo motinai. Ir tu matai save su vienu vyždžiu dideliu, su bibi pasistojusiu, šik nori, va taip, va, žandikolis taip, va, ir tavo mama, o labas, nemačiau tavęs 3 mėnesius pagaliau. Ir kad tau, ir vadinosi, vadintusi reality check extreme. Bet, ir tiesiog nori, kad... Vienintelis, šiaip viską gerai papasakai, bet vienintelis, aš pat draugas sakė, kad noratų bibis nestovi. Mhm. Mm-hmm. Bet čia draugas sakė. Mm-hmm. Koks draugas? Davidas. Va, pavardė kokia. Čiuvas privalgo ratų dročiną kenam čiuvai, blėt, nestovė. Visgirda, bet su S, o ne su Z. Tai va šitas draugas. Šitas to sakė, tuolėtė tada stovėjai prieš veidrodį, kai kalbėjot. Ne tau, pisaus. Blėstis. Ką? 3 valandas pisau merginą. Čia tiesiog pasigyrė, bičiui, turėto sindromas. Ne, ne, mačiutė, esu laišęs 4 valandas. Seni. Sorry, hebra. Kurva salūno šmėkla tiesiog čia yra. Vok, dėl tavęs čia neduoda gert, seni. Blet, bičius tiesiog spinduliuoja radiaciją. Išpripėtas. Bet girdėjot? Ir aš matau, jūs pats plojot. Bet girdėjot, jo balsas lygis kristų į lifto šachtą. Girdėjo, tipo, esu 3 valandas pisėme. Tipo. Atrodo, kad su katapultu jį išmeti kažkur, blėt. Pasirodo, Palangoje yra senų įstatymų, kur tave katapultuoja tiesiog. Į Klaipėdą. Už Katunskytės stora žertva pavadinimas mirtis. Tipo. Su gimtadieniu mane. Pablogin, vau. Blemu, bet jeigu nuo širdžiai, tai mes šnekam, man atrodo, kad kreušė vis tiek yra superior. Jeigu dėtume į tier listą šitus aparatus, kreušė vis tiek... Žinai, kas yra kreušė, turi tą savo paprastumą. Taip. Žiauri paprasta. Bama, ateini exactly. Visk. Gerai, taip. Pasakykit, kodėl man tada nepatinka ta kreušė. Todėl, kad tu... Aš manau, kad nežinau, tu labai... Aš nenoriu pažiūrėjai žais, nes aš pradėsiu kaip nors primetinėti bachuriškus dalykus, bet žiūrėk. Kreušė yra, žiūrėk, tu paimi pavyzdžiui, ar tau patinka marozai? Marozai? Jo. Ne. Nepatinka, o man ne. Labai patinka marozai. Matau. Marozas yra kreušė. Kreušė yra marozas. Tai yra toks paprastas, toks aiškus dalykas, kuris viską apie save pasako visiškai tiesiai. Nėra jokių perkeltinių prasmių, nieko, nėra jokių, ai, nu, nežinau, gal čia kažkaip man nelabai šiandien, ne, viskas, ko jis yra kūro. Ir aišku, iš karto, kreušė yra taikinys, tu jį trenki ir yra taip paprasta, taip faina, skaičiukai kyla, ahujenai. Ir tu šiandien pisi į kreušę. Šiandien ne, mūsų, pisi, ne, čia yra čia šalia kreušytė. Aš geriau Tysono tatiruotę darysiu. Gerai. Privazarinu. Gerai. Arba laikina Tysono tatirkę pas merginą,
arba PC kriaušytę. O aš galiu šitą Tyson tatirikę savo panelį perduoti ir pasidaro. Lečia, nėra tik to, kas, kad double it and give it to the next person. Žai. Ir žiūrim, tuščia vieta ten jau nėra. Tiesiog mano salūno durys taip. Kėdė vietoj sukas tiesiog. Jo, jo, nežinau, man tai atrodo, aš tai spėčiau, kad tu nemušiai kriaušę. Nes tau gal, išmušt mažai. Tu, jo, nu taip pat tu tikriausiai bijai pasigaidint, kaip čia sako. Ne, man matai, kas yra, man anksčiau yra nu, petys išniręs ir man jis išnirsta vis. Ir aš jeigu prisiu... Tu, jeigu prie visų dabar jeigu... sėdinčių mergų čia nais akių prisuktum variklį, apšviestum visą palangą, karočiu, kad toks... Sprendė man ten petys, aš ten inrukluotojas, buvau vaiką, gelbėjau iš gaisro. Nu, ne, aš kiek aš pats, kiek traumų turėjęs. Afganistane karas buvo petys, susikau, viskas, nebegaliu mušti. Trenkšinį kriaušytę, senė. Davai. Tu gerai, ką tau reiktų, kas turėtų įvykti pasaulį? Po podcast'o visi kartu draugiškai išeinam, taip, sumetam euriuką ir Deivis kala į kriaušę. Bazaras? Ne, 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 palauk. Žiūrėk, ne. Eikia plakti, ne. Ne, palauk, žiūrėk, gerai, aš pysiu į kriaušę, jeigu tu viso podcast'o metu suvalgysi visus grilėžinius saldainius. Blečia tapu ją. Senė, aš važiavau jūsų į palangą, į Klaipėdą apšildyti 12 minučių. Galvojam, bet atsimenat praeitą podcastą, klajumas įtikino Deivį, eik tu nachui. Gerai. Senė, kur atrodo katinui vaistus bandai sugirdit. No, čia dabar buvo, čia pas mane mastermindą, aš jie mėgstu į tą kriaušę mušą, aš tiesiog noriu kis tą griliažą eistų, blėt. Kaip kramtyti senės kojų nagus toksai. O gerai, iš kur žinai? Nes esu kramtės, sen. Tai čia gerai. Tai vaizdu. Išdėsiu visus saldainius, kad žinotumėt, kad visus suvalgiau. Yeah. Kiek turim laiko dar? Kiek turi laiko suvalgyti visus? Da chuja dar turim. Oi, seniukai, mes tik praeidam, tik įsivažiuojam. O šiaip, aš tais vaklajumai norėjau paklausti apie kelionės, o vis tiek palangoje esam. Mm-hmm. Esi vis tiek tūsinės, tipo, kitoj šaly. Kaip tu, ir tai vis tiek, kad pažįsta žmonės, kaip vyksta to tūsinės? Kitoj šaly? Ne, tipo Lietuvoj, ne, Lietuvoj, juokinga apie draudžiamą bairį. Lietuvoj tave pažįsta ir tipo kaip vyksta tūsi, ir tipo kartais negali per daug pritūsinti Lietuvoj, nes tipo vat, būtent galiu, kad pažįsta. Nu, bet tip, o kaip kitoj šaly tavo tūsinimai vyksta, tipo esi labai užpijodas. Pas mane tūsinimas buvo taip, nuokar kažkur 16 atsigėriau pirmą kartą alaus, tas toks buvo, aš labai vėlai atsigėriau alaus, įvyko toks, kad tipo gali būti pasirodo alkoholio. Alus. Tada 17 pradėjau dirbti barmenu ir iki kažkur 2-1 buvo tiesiog žoskas tūsinimas. Nu, bet tipo baisulinis. Kur, koks tipo... buvo baisiausias tavo užpievimas? O Jezu, čia yra, pavyzdžiui, mano draugas irgi, su kuriuo mes irgi šią gimtadienį švenčiam tą pačią dieną, jis man yra nešęs iš baro, kur aš va tai va braukiausi su keliais per katedros aikštę. Ir aš šito neatsimenu, jis man pasakojo, kad mane nešė, mane paguldė. Ir, nu, aš buvau su draugeliais, o draugeliai akivaizdu, ką jie ten, Dominikai, ne, ten fotkina, žvengia, bibiais vedžioja per veidą, nu, tipo, visas tas, ką bachūrai daro. Ir prieina ten kažkoks bičas, sako, taigi kaip čia galima, taigi čia žmogui bloga, taigi čia ten kažkas ten jam nutiko, jisgi čia kažkas apsivems ar dar kažkas. Ir mano draugeliai sako, varyk iš enachui, ir sako, aš galvą pakeliu, vujo, varyk iš enachui, tipo, man taip sakė. Tai va, čia mano turbūt buvo low pointas, kai mane nešt, nes šiaip manęs nereikia nešt. Yeah. Kai geriat su bernais, pavyzdžiui, jūs darot prankus vieni kitiem. Kas? Darot prankus vieni kitiem. Kokius? Pieši bybius, kiši vandenį į pirštus, kad apsimyštų, tepi pastatą. Aš didžiausią pranką esu padaręs, paėmiau draugelio mašiną ir sutaužiau. Čia ne prankas, čia nusikaltimas. Nu jo, nes man buvo 18, bet eisiu girtus. Rimtai? Jo. O čia senatis ėjau? Ne, žinau. Bliam, ne, nu tiesiog, draugelis prigėrė ir mes labai valgyt norėjom, tipo pas mane buvom ir jis jau viskas gatos buvo ir jis išgirdo, kaip mes kitų draugelius sakom, bliat, norim valgyti, jis dai mašinos raktus, sako, aš turiu free bulvyčių tipo mašinai, naikit pasim. Ir mes pasiėmėm, suvalgėm ir aš sakau, bliam, būtų bairis, jeigu dabar išvažiuotumėm kažkur ir vienas kitas draugelis savo, pala, išėjo, grįžo, pasiėmė kitą draugelį savo, važiuojam. Ir kiek tiesiog, laiko? Ir tiesiog seniai, ir kitą, ir aš ten pavarų dėžę sugadinau, ten kalpokai parėjo, nežinau, kas tie kalpokas man kaip traumatologo pavardės skamba, bet aš nežinau, tiesiog sakė, kad kalpokas parėjo, kitą rytą atsikelia ir tas draugelis, kur pabudęs, sako, sako, tu vakar su mano mašina važiavai? Ne.
Sako, tai kad čia... Apatinės kūno dalies, bičios, tiesiog vaikšta. Sako, tai kad kalpokų čia nėra. Važiavau, sakau, važiavau. Ir pradžiai, sako, tai kur važiavau, tai sako, į degalinę ir atgal. Ir po to, kai pamatė prie bažnyčios kalpokų, vieną kalpoką, dar kitam šakiu galia kitą kalpoką, po to reikėjo visą istoriją išaiškinti. Bet tai, pripisit po visą miestą važinį? Nu, po vieną gatvį yra, aš nežinau. Ir vienas šviesoforas, bet jis savaitgaliais neveikia, išeiginė jam būna, tai, tai karočiai. Mentai iš vidaus išleidžia tokį. Jo, jo. Pas mus šviesoforas, pas mus net šakiuose net mentai nežino, kaip šviesoforas veikia. Kur savo, Bibi žino. Daryk, kad nori. Šviesoforai kaip piramidės, Bibi žino, kad pastatė. Dėvė, bet tu dabar apsiraminai jau, ne? Tu jau susiradai merginą. Iki dugno! Apsiraminau. Seniukai. Šiek tiek apsiraminau, šiek tiek mažiau geriu. Kas yra šiek tiek? Aha. Nu, blamba, dabar tik savaitgaliai. Ne, nu ką, žinau, aliuka ten būna renginys, nu ne, tas, pavyzdžiui, iš vis nebegera, bet būna ten koks renginys, pasirodymas. Jis irgi su tavo merga pradėjo draugauti, kas yra. Tai jūs su Rihabu draugaujat? Jo, jo, aš jo paną pasiimu, jis mano, bet dažniausiai mes dviesi su Nedu ir jos dvi. Bre, man patinka, kaip tu vartais, tipo, ir mes čia prie durų, tipo, prieš renginį pradedant, nes čia, kaip minėjo, neparduodo alkoholio. Ir, tipo, Deivis sako, nu va, buvau parduotuvį, pasilepinau ir taip maišelį sakė rankai. Ir ten sako, alkoholinis Jägermeisteris buvo. Nu, sako, ką pasiėmėsi, tai nors jiemkiai jėgeriuką. Nedaug. Ir man buvo, kur Arencas su manim geria, ir sako, blė, daug negeriusiu, tipo, šiandien, nes ryt susitibėko važiuom namo, tipo, ir sako, daug negeriusiu, sako, bet aš nolzypkę paėmiau jėgeriu. Nolzypkę, sako, jo neišgeriusiu, sako, tu čia tik man bu, žinok. Kodėl klausiu? Nu. Nes man kažkas su tavo santykiais yra, neaišku. Su mano ir pano santykiais? Man yra kažkas nejasna, žinok. Kodėl? Nes, nu nežinau, blemba, aš nežinau, ar tau reikia prisipažinti, Nedai, taip, Nedai, palauk, Arencai pasakysiu, Nedai, mums reikia mūsų kepurių. Gerai, gerai. Gal turim. Šau, dabar žiūrėk, bus tokia tvarka, kadangi neturim ekrano, esam labai labai žiūrėti. O kodėl tu off-script eini? Mes dabar apie meškinus turim kalbėti. Arencas turi 11 vokų. Kuriuos išdalins per segmentus, va tai va, krūvom jum, nėra visiems, todėl labai prašysiu, tie, kas negaunate voko, atsisukite artimiausią žmogą, kuris jį turi, ir žiūrėkite, ką tas žmogus vartys. Tie, kas vartysit voką, neverskit lapo anksčiau, negu pasakysiu, nesusigadinsit visą bairį, gerai? Čia yra byla speciali, kuri yra apie Deivį ir jo merginą. O tai nakui, aš tas mentas, tada tai man nereikia. Mes žydroji tai Austrija esam. Čia vyručiai. Mes dabar teminim gėjų balį, blėt, esam. Pažiūrėkite tas mano marškinis. Nu tu taip, tai, prašau, tu grimai maciuką, seni. Šiaip jūs galit vieną naudoti. Davai, Arensai, dar vieną gali padalinti. Priekį va ten žmonėm. Arba mes tiesiog klavimą. Kur Arensas? Gerai, gal pablokit. Dar palaukit, nevartykit nieko. Labai prašau, nevartykit. Tuoj, tuoj. Kur Arensas? Tai tu mes, Dominikai. Gerai, pagausit jūs čia į priekį. Op, sorry. Gerai, tvarkinga. O čia galima jį užtraukti, ar ne? Kas? Jūs irgi galite užsitraukti. Gerai, aš tai būsiu sveg. Gerai. Reperis, policininkas. Jau pasodinau tą duchą. Jis man atidavė savo niuchą. Gerai, atsiverčiam dabar visi pirmą bylos puslapį. Visi, kas esat šalia, susikropuokit ir žiūrėkit į bylą. Taip, turim bylą numeris 13493 Deivido Vizgirdos pagrobimas. Antras puslapis. Vardas Deividas Vizgirda, pravardė Sasha Song, nes pradėjai plikti ir gert vėl pradėjai. Talentai juokingas. Tu turėtum apkeis pravardė juokingas talentas Sasha Song. Deivi, prašau nevartyti lapų toliau, laikykit viską dabar antram puslapį. Deivi, ką šis Deivis galvoja? Šitas nuotraukoj dabar? Taip. Kurva papyšiau, nes jau čia į paną žiūriu kažkokį. Okay. Gerai. Trečias puslapis. Bylos objektas numeris vienas. Jaunystė. Blet, nesakai, kad tu kaip Jankevičius ištraukiai faktų apie jaunystės kažką. Karočia, jei ką, aš nežinojau, kad jai 16. Gerai, jaunystė. Ketvirtą puslapį prašom atsiversti.
Ir prašom pakomentuoti šitas... Prašom pakomentuoti visas fotografijas, ką tu juose darai. O kas tau neaišku čia? O kas tau čia neaišku? Man... Kas ten, blėt, per violetinę maikę, nahui? Ai, tu čia dėl maikės. Ne, man patiko, kai vyrai mane nešiodavo ir aš mainais pačiulpdavau nykštį. Okei. Okay. Ar čia kažkas nesuprantamo? Merginos, klausimas jums. Žinau, kad kai kurie galbūt nematote, tai mes šiek tiek pašnekėsim. Turbūt matėte Deivido Vizgirdos Instagram'e jo fotkės, kuris dedas ten 16-17 metų, kur pasidar tokia kempinės šukuosena ant galvos, kuris ten suodinė striukytė. Kas yra zaibiau? Ar berniukas pisaliukas? Tu dabar kaip mano tėvas per kūčias. Senimai, griliežas atgal kalbant. Aš taip noriu, kad tu į tą kriaušę pistum. Tikrai. Ar yra toks berniukas pisaliukas, kuris viską, ką moka daryti, tai jojo mėtyti ir gert? Ar subrendęs vyras kaip dabartinis Vizgirda? Panos, paplokit, kaip geriau? Palaukit. Gerai, paplokit už... Gerai, palaukit. Paplokit už jauną Vizgirdą, kam zaibys? Nu va, vienam žmogui. O dabar už vyresnį? O kodėl pahūras ploja? Aš sakau, čia yra peak male performance. Pasižiūrėkit į šitą vyrą. Jisai taiso rozetės, jisai stovi, va. Pasižiūrėkit į tą pilvą, plaukuotas, subinė dar plaukuotesnė. Čia yra tikro vyro etalonas. Gerai, verčiam į penktą puslapį. Bylos objektas numeris 2 sužydėjimas. Šeštas puslapis. Man dabar reikia, kad šeštam puslapį pasakytumėt, koks yra paslėptas elementas. Kas? Ne, yra vienas paslėptas elementas. Kas pasakys paslėptą elementą, pastatau šiandien išgert. Tai. Kas? Kas toks? Žydas? Okay. Ne. Šalį šalom, blėt. Gerai, duosiu užuominą. Po nedo fotkė. Nu, bybys paslėptas jo tvojim. Blėt, David, kurva. Ai, aš jis tau dabar statysiu. Ai, nu. Tai gerai, kaip matote, čia Deivis yra pabrendęs, subrendęs, gražus, gražus labai. Turi neįgalų sūnų su viena ausim. Turi jau iš karto fotkę paruoštą pedofilų registrui. Tai jis yra tvarkingas vyrukas, kuris yra pasiruošęs ateičiai. Ir dabar yra septintas puslapis. Bylos objektas numeris 3, atslinko gyvatė. Čia apie tave, Gabrielė, turbūt. Matome aštuntą puslapį, kuris yra su mergina. Matote, ar ne? Pažiūrėkite, koks Deividas susiraukęs. Koks jis nelaimingas. Man patiko, aš galiu pakomentuoti, man patiko komentarai po šitą fotkę. Vienas bahuriukas parašė, pana aiškiai tėvų neturi. Tai susirado naują. Kodėl tu toks šitoj fotkiai susiraukęs? Ne, čia specialiai taip buvo, kad aš esu išlygštus, o jie graži, bet man nerūpi, žinai. Okei, okay, gerai. Nu, tipo. Einam į devintą puslapį. Devintame puslapyje matote pirmą apibrauktą vietą. Akis žiūri, kur daugiau pinigų paieškoti iš karto, matot? Antras, du ratukai, nori prigirdyti ir nurūkyti į visą laiką. Trečias, tinklas, kaip žuvį pagavo Deividą. Ketvirtas, ranka prie kišenės, visą laiką Deivio pinigų ieško. Va. Dešimtas, case closed. Tai Deivi, dabar paaiškink, kas čia įvyko tarp jūsų? Kaip ta vietas žvairas vankus skemino, taip šita mane gyvatį skemino, vadinas, nežinau. Bet jinai ne tavo lygoj, seniai. Tu jai per gražus. Aš per gražus. Taip, jai... tai per gražus. Mes nustatėm, kad tu esi labai gražus. Aš tu esi gražiausias Lietuvos vyras. Jo. Mane, matai, aš nenoriu girtis, bet prie savaitę miskino pafalino mane, tai... Ir vien bakūrai ploja, ir vien bakūrai ploja. Balandžius. Audžiai Vizgirda. Aš nežinau, sutampa ar ne, bet aš biškį repot pradėjau. Tai... Davai, pys krepą kokį dabar galingą. Davai. Griliažas. Skriaušiai. O čia gyvai, ne? Taip. Galėsim primontuot. Kas? Primontuosim kažką. Jo. Ir tiesiog Iron Vytas iškirptas ateina. Kaip man yra blogo, kad tu žinotum. Vakar į Hebrą už tų savojams senedų. Nu kaip už tų savojams, aš tai sakau, kad mes per ilgai gurkšnojom tiesiog miestą. Gurmaniškai gurkšnojom. Gerai, aš turiu tą klausimą. Nu? Kodėl tu taip gerai atrodai?
O aš tai blogai, jeigu aš anksčiau išėjau ir anksčiau nuėjau miegoti. Aš miegau kokį 6 valandas, kaip tu miegoji? Aš miegau 3, aš gal net nemiegau, nežinau, ne, miegau 3 valandas. O kaip tu toks atsigavęs? Seni, aš pavartojau Candy Lab guminukų. Kas čia yra? Nežinai? Ne. Candy Lab guminukai, ypatingai va, tūsovčikams, tokiems kaip jums, yra reikalingas dalykas, nes tu grįžęs po vakarėlio, tu išauni guminuką ir tu ramesnis tampi, tave atpalaiduoja jis ir tau tada padeda geriau užmygti, atsipalaiduoti. Gerai, o pavyzdžiui, ką daryti, jeigu tai gerai, tu lengviau užmiegi su tais guminukais, kaip jau vadinas? Candy Lab Deep Sleep guminukai. Ok, gerai, tada aš atsikeliu iš ryto, man vis tiek bloga nuotaika, aš mažai energijos turiu. Ką aš galiu, dar turi kokias produkcijos? Jo, tai kad nevartotum ten visų ten kavų energetinių, tai gali vartot Candy Lab Daily Energy guminukus, kurie suteiks tau energijos ir tu būsi produktyvesnis, gerai. Našesnis. Gerai, o pavyzdžiui, ką daryti, jeigu ant manęs panikė, pastovi reikia dėl nesąmonį, kad indų neišplaviau, kad ant supusis yra pasibučiau, nu dėl nesąmonį. Jo, aš vakar... Yra kažkokių guminukų, kurie man padėtų? Padėtų, man vakar kaip tik buvo, aš su merginos mama pasibučiau ir jie pamatė ir, okay. Ir pradėjau šaukti ant manęs. Ir aš išau tiesiog chill out guminukus vadinasi, okay. Chill out. Gerai. Ir jie ten reikia, mane sako, oi, ten mano mama, ir aš tiesiog, yo, chill, man. Gerai, o tai vis tiek, žiūrėk, jeigu mes daug tūsinom, tai bet aš nenoriu į organizmą chemijų visokių. Nu, pas tai vakar labai daug chemijos buvo. Nu, tai gal neskaičiu, kai žmonės. Nu, ir fizikos, ir biologijos buvo pas tai dar daug. Gerai, aš klausiu dar kartą, ar jų guminukose daug chemijos? Nėra ten chemijos. Aš karočia. Aš vakar paskambinau moterytai, o čia natūralu 100%, sako jo, sako, o, andančio plūdų. Nu, jeigu andančio davė, tai tikrai... Man lakštinga labai čilbėjo, kad mes turim ir nuolaudus kodą. O ta lakštinga labai jau daug čilba. Labai jau daug čilba. Jo, su kodu Bazaras 20, jūs, mylėjai, gausite 20% nuolaidą Candy Lab produkcijai. Taip, jeigu šią vasarą planuoja daug tūsintis, daug šelionių priplanavę esat, žinot, kad varysit į festivalius, koncertus ar draugų gimtadienius ir norit po tų visų pasilinksminimų lengviau atsigaut, jeigu žinot, kad galbūt šiek tiek išgersit ir norit savo organizmui palengvinti visą atsistatymo periodą, mes labai rekomenduojam Candy Lab produkciją ir jų... Jeigu jums pana knisa protą, tai jūs ne santykius aiškikitės, o jūs vartokit guminukus. Tai va. Tai kaip sekasi santykiai, Deivė? Papasakai. Lamba. Nežinau. Jis nieko prieš, jeigu su to mento kepurė bus visą laiką. Ne, prašau, būsiu. Policininko, jeigu ką. Pareigūnė. Aš nežinau. Šiaip, lamba, visai faina istorija, kad mes susipažinom stand-up'o metu pas Nedą open mic'ą, tipo, buvo. Aš koks tas Nedas jokingas, gali duoti jo numerį? Savo nusiunčia. Jo, pirmą mėnesį gal kas su Nedu čia atina. Tu esi gatekeeperis. Jinai galvoja, kad jeigu pro tave praeis, tai iki Nedo dais, žinai, kaip per levelį sunkumo. Ir aš crowdworkinau su ją. Tiesiog, ir kažką apie Tinderį crowdworkinau ir sako, aš tau rašiau, sakau, oi, sakau, pis, na, ne, nesakiau. Bet, jo, tai karočia šitą, ir po to jį vėl man parašė, ir taip pradėjom bendrauti. Aš norėjau tavęs dėjų paklausti, pavyzdžiui, kokie yra tavo dalykai, kurios turi tavo merginą, kurie užpisa tave? Va. Bibi. Va. Tokį, va, kaip kovi. Ačiū. Trapakėlį. Va, papasakosiu, vakar, zaibal, nahui. Aš laikiau, tai zaibal, aš tai laukiau, užbibina. Laikiau, kaupiau, blet, sakau, šiandien įsiliesiu. Karočia, trečia nakties, mes biškį išgėrėm, dviesią pabuvom, vakar norėjom dviesią pabūt, nuvarėm į kebabinę pavalgyti. Jis sako, aš nieko nenoriu. Gerai. Ir ko, pizdu, aš nupirksiu bulvyčių visiekiai, tipo. Nes sako, nu, gal bulvyčių ir suvalgyčiau. Gerai, aš susiskau mažą kebabą, su vištieną, lavašę, tipo, jai bulvyčių paėmiau. Užsakė. Ir jis sako, aš noriu kebabo. Gerai, atidaviau kebabą, pizdu, valgyk. Gal tiesiog vyro iš vidurio rytų, ką tu žinai? Jo, tą skibliui bop, yes. Jungle fever. Karočia, valgo į tą sasaliną, į tą kebabą, aš valgo bulvytės, viskas zaibys. Skoblėt visai skanios bulvytės. Jau suėdu savo kebabą, greitai, pizda. Sako, aš bulvyčių noriu. Ir atidaviau, kurio bulvytės, bičias nevalgęs, nahu, jau tą priputus. Tai čia vadinasi santykiai, panas, ne, taip ir mane šiaip užpisa visada, mes nuėjame į restoraną, skau, aš nenoriu gerai, nieko. Gerai, jūs nuėjame į restoraną, gerai, kas tau yra restoranas?
Nes manau, kad labai skirtingai mes suvaizduojame. Liukso kebabinė. Pagal tave restorane, man jau yra, manau, yra stovima. Man pati... Jeigu turi rusišką akcentą, man čia restoranas. O jeigu restoranas turi rusišką akcentą, užėkit į manį pavalgyti. Jo. Okay. Jeigu kviečia gatvėj, ateit, man čia restoranas. Ar turi turėti visus dantis restorano administracijai? Ne, karoje čia restorane turi cepelinų būtų. Tai kebabinė restoranas? Nu, yra cepelinų kebabiniai. Nu, ne. Nu, tai va. Bet tai daug vietų tai neturi cepelinų. Nu, tai daug restoranų nėra Lietuvoj. Tai bet kokia virtuvė, kuri nėra lietuviška, nėra restoranas to gaunas. Kaip du kurti bandos išpakėti. Ai, yra restoranų Lietuvoje. Tai kur, kad dabar, kad mūsų prezidentas daug. Gerai, klajom, ar tau su žmona irgi tai būna, kur sako, nevalgysiu. Ir užsisakai, ir viską pradėsiu valgo. Aš visą laiką gaminu maistą kaip vaikų namuose. Ekstra 30%. Visą laiką, nežinai, kad kažkokia girta boba atvežtuoji. Tiesiog, žinau, valgysi? Ne, tai gerai. Vienas ne, 30% daugiau. Ne, nelabai, 40% daugiau maisto. Nu, nežinau, šiaip dabar nenoriu. Lygi dar viena tokia pati porcija. Bet viskas, žinai, čia yra panau kodas, jūs tą panos žinot. Ir aš jūs išrišau. Bet žinai, kas yra? Blet, jo sako, kai sako, ne, nevalgysi, jos visą neikščia tau sėdė. O jeigu sako, jo, žiauriai noriu valgyti, tos sukus nieko nevalgo. Kiek yra daugiausiai, nu, kiek yra jūsų merginos daugiausiai užsisakysios ir nesuvalgiusios? Viską. Viską? Tai, čia kad patikrint, kiek turi babkių, tipo? Aš noriu ukrainietės kurvas su šampano šiknoj bonke. Atneša tokia kaip kalakutą. Mes buvom išėję pavalgyti ir mano merginą irgi tipo, nuvarėm pas ukrainiečius pavalgyti. Labai skanu ten yra. Ir mes, aš sakau, ką tu valgysi? Sakau, čia labai skanus barščiai yra. Sakau, aš imsiu barščius, savo tu nori? Sako, tai aš iš tavęs pavalgysiu. Gerai, sakau, pirmą raudoną vėliavą. Ir mes valgom ir valginai tos mano barščius, bet tik skystimą. Jis visą skystį suvalgė ir aš valgiu burokėlių salotas. Mačiau tiesiog šitą salą padarę. Ir aš turiu pasakyti, nes tu, le, Dominikas, mes sėdėm keturiese, kalbam, jis kalba kaip normalus žmogus, ir jam karts na kartą įsijungia kažkoks kurva prievartautojas. Jis tiesiog sėdėm, jis atsisako į mano merginą, tai visą skystimėlį išvalgiai. Nu taip ir buvo, nu nes sėdė, na, ir aš girdžiu ne sriubą kaip valgo, o kaip šitą daro. Ir aš žinau, kad Nedas negaus savo skystimėlio. Nu taip. Tai ir parkė iš karto. Aš šiandien vienas buvau pas ukrainiečius pavalgyt. Užsisakiau koldūnų. Čia tos, kur prie... Jo, ukrainiečių labai zaibės varšiai. Pato užsisakiau koldūnų su grybų padažu, atnešiai prisiminiau, kad aš grybų nemėgstu. Tai nevalgiau. Tai šiandien aš irgi ten atvariau, nes mes tenais valgydavom, nežinau, dar kai su Zip FM važiuodavom čianais, mes ten visą laiką valgydavom, nes jie turi ahujeniausią guliašą pasaulyje. Ir mes atvarėm, ir stovičių vakas, sakau... Kas čia buvo, čia iš Deivė išėjo šitas garsas? Atsisakė širdis tiesiog. Yeah. Tai ateinu ir sakau bičui, nu, tipo, man guliašą ir norėsiu vieną troškinį išsinešimui. Tipo, Vismai parneš, nes namuose mėgoja. Sako, parneš man išsinešimui. Tai sakau, man vieną troškinį išsinešimui. Gerai, nueina iki virtuvės, grįžta. Žinokit, virtuvė labai užsiemus, nu, negalim, tiesiog, nu, negali padaryti išsinešimui. Reiks, nu, tipo, sakau, bet galim paimti jų mindelį ir jūs pats susidėsit iš lėkštės. O kodėl jūs įdėti negalit? Nu, ten, nu, negali, nu, ten tiesiog visai kitaip, ten pasipersisuks kažkaip, ten viskas, dar kažkas. Sakau, jūs pabandykit pats, paimkit ir įdėkit tiesiog. Ir sako, bet prekinį išvaizdą susigadinsi. Čia troškinys, senė. Tu paėmi su šaukštu, įdrebi į vidų tiesiog ir guli. Bet suėjo, viskas gerai. Labai skanu. Ne, šiai ten ahujenai, ypatingai baršiai. Norėčiau skait, kaip pas mamą, bet ten geresnį, nes mano mama pizdai ten nagų. Mamos baršiai ahujenai. Ne, na, mano mama labai gaminti nemoka. Tai. Ta vieta šiaip yra kaip nesveika, mes negaunam reklamos su šitą, bet tiesiog jeigu esi Palangoj. Ne, ten sveiki žmonės dirba, taip nėra, kad ten... Ukrainiečių virtuvė, man atrodo, taip ir vadinasi, ne? Labai gera vieta. Ukrainietiška virtuvė. Bele kaip rekomenduojam. Gerai, klajumai, turiu klausimą. Nu? Kokį didžiausią komplimentą tau vis man yra pasakius? Ar atsimeni? Kokią tu man didžiausią komplimentą esi pasakius vis man? Kur tu esi vapščia? Kiti žmonės sėdė. Arensas rodo, rankai iškėlės. Aš.
Ką reiškia nenumės ugnies ant tavęs? Tai pasakyk, kokį komplimentą esi man galit pasakęs. Galit nesipykti prie žmonių. Ai, aš gau čia per vestuvės, kai šeimo žydinį nešėt ir vis man tai sako, nenumės ugnies ant manęs. Tu netoks storas kaip mano tėvas. Šitas? Ne, o tai kuris? Pasakyk, primink man. Nu, primink. Tavo žmona tiesiog dabar kanina podcastą. Na, va. Gerai, o tau nedai? Tu atsimeni? Jo, mes jau vakaras buvo ir mes sėdėjom, valgėm pas mane ir jinai žiūri mane ir sako, tu dabar, kai nešviečia saulė, tu neatrodai toks ryžas. Piso į petį po to. I feel you. Bet man, aš tik atsistoju prie saulės sviesą, nu aš ryžas pasidarau. Aš įsikeliu story prie lango, jeigu kažką reikia pasakyti, man 10 žmonių parašo, kad aš ryžas. Ok, žiūrėkit, jūs dabar esat santykių ekspertai, ne? Jo, viskas, faktus, jūs jau dabar turit panas, viskas, jau negėjai, viskas, tipo, jo, jo. Aš galiu irgi greitai, aš irgi greitai, man vat vakar irgi gavau komplimentą tokį, kur aš visada save nusivertinu, aš visada sakau, kad aš negražu, skaiti gražiai, tipo taip toliau. Ir man sako, koks tu įsivaizduoji, kad tu esi negražus, tai tu man esi toks jau negražus. O? Bet čia toks suklaustukas. Dešimbalys gali čia toks negražus, tai aš vis tiek negražus, bet ne toks. Tai gerai, tai pasakyk, kad gražus tiesiog tau. Ne, man kažkada sakė, sakau, tai kodėl... Kaip sakė, tiksliai, ne, kaip sakė, tai kad kodėl tu man gražus? Su manim? Sakau, tai kodėl tu su manim? Sako, man patinka, kad tau pochų kaip tu atrodai. Cool. Man patinka, kad tu nesistengi. Jo. O kokį didžiausią komplimentą tu jai esi pasakęs? Bet for real. Ne ten, o tu nežvairai. Lečiai, geras klausimas. Tu atsimeni savo kokį? Didžiausią komplimentą? Ką, kokį? Ką? Ai, šiušara, jo. Šiušara. Aš savo didžiausią komplimentą žmonės jau pasakęs. Aš tavim, kaip žmogum, besąlygiškai tikiu. Ne tą, ką sakai, bet tuo, kas esi. Galim paplaut, Dominikai, labai gražu. Labai gražu. Ačiū, gerai. Gerai, jeigu rimtai atsakant, tai... Man irgi, aš šiaip labai mėgstu vienas būt. Taip, aš branginu, man reikia per dieną bent 3-4 valandas vienam pabūt. Tiesiog. Ir man kažkokiu momentu pasidarė, kur sakau, aš dabar galiu būt vienas, bet jeigu aš su tavim esu, man tipo irgi zaibys. Aš skaitau, lyg aš vienas būčiau. Tai man tipo zaibys. Nežinau. Ant tiek jinai nepalieka žymės tavo gyvenimą. Jo, tipo. Yra, nėra, pohui. Nu, tu nedai didžiausias komplimentas, merginai. Bet aš retai sakau. Tu retai sakai? Tu vakar ant kelių iš paskos vaikščiai. Nesakyk prie žmonių, žinai. Ne, čia gražiausias komplimentas, kokias šiai pasakai. Tu esi didžiausias simpas savo merginą iš komikų. Aš sakyčiau, kad aš esu jai sakęs, kad kažkada mes tiesiog gulėjom, žiūrėjom antro serialą, kažkai nieko neveikėm, žinai, tiesiog gulėjom. Ir aš sakiau, kad aš noriu su ją pasent ir su nieko kitu nenoriu būti. Tai va. Jeigu tu mane paliksi, visas šitas panas jau susižavėjusias manim yra. Matai, kas yra. Man tai sako, man irgi skaito, aš noriu su tavim pasent, bet aš jau pasenęs, tai aš lausiu, kol jį pasens tiesiog. Jo, tu senka, aš stovi vietas. Aš tau pasenęs, žinom, dabar tu ateik pas mane. Ne, jo, šiaip čia dabar bandau šiaip šmės kietuolį, žinai, su to policininko kepūrė, bet man patinka gražų žodį pasakyti, žinai, merginai. Aš netgi kartais pradedu galvoti, kad aš per daug pradedu sakyti. Nėra tau tokia buvę, kad pradedu galvoti, kad per daug sakai ir tada nori sakyti mažiau, nes tada nori, kad daugiau prasmės turėtų tie žodžiai. Aš manau, kad šiaip su moterimi yra labai sudėtinga, žinai, nes jos visko nori, bet kartu ir to nenori. Tu turi būti jautrus, bet nejautrus. Žinai, kur tipo, tu gali sakyti, blemo, kai man sunku, arba sakysi, blemo, kai man sunku, jei viskas, sausa džiundė, forever, tipo, Sahara, viskas. Turi būti labai, labai siaura riba. Aš jums turiu klausimą, po klausimą. Abiem, gerai pagalvokit, tau biškai bus kitokias taisyklės. ne dėl to, kad kas tu esi, o dėl to, kas yra tavo tėvai, seneliai. Ai, galvojot šiandien. Ne, tiesiog tavo šeimos hierarchija kitokia, tai tau, bet vis tiek. Tu su močiutė užaugai, ne? Taip. Močiutė yra kaip tavo mama. Nu, taip. Okay. Aš dvi mamas turiu, aš realiai tarp lesbiečių. Lietuva, Lietuva ir močiutė. Tai gerai. Lietuva, Landsbergis, močiutė pas mane taip eina. Šventoji trejybė. Pagalvokit dabar apie savo mamas / močiutės. Kaip jas kabintumėt? Jeigu būtumėt jų amžiaus bachūrai. Kaip aš močiutę kabinčiau? Taip. Gerai, papasako kažką apie savo mamą. Ne, kaip aš kabinčiu savo mamą, jeigu... Pradžiui, nustatyk savo mamos personažą. Ką tavo mama mėgsta?
Mano mama mėgsta... Ką aš žinau? Mano pempalą. Ne, ką, jeigu rimtai, tai mano mama yra, aš sakyčiau, kad jis yra intravertė. Jai patinka būti su savai žmonėm, bet jai nepatinka būti su kitais žmonėm. Jeigu jis išvaro į svečius pas kažką, jis atbūna, tipo, ir vakare, jeigu galim nenakvoti, nenakvojam, sėdam, važiuojam namo, tipo. Tai okay. Aš, jeigu kabinčiu savo mamą, aš manau, kad mes rinktumėmės vietą, kur nėra labai daug žmonių, kur neišvargintų jos labai. Mm-hmm. Kad ir kaip tas skambėtų krypi, žinai. Mm-hmm. Okay. Tai va. Daugiau papasako, ką dar? Aš manau, kad mano mama yra labai paprasta tokia šeimos moteris, žinai. Jos, mano mamos ir mano tėčio tikslas gyvenime buvo tiesiog užauginti, sukurti šeimą, pasistatyti namus ir kartu pasenti, žinai. Okay. Taip, o tu? David, tai tu dabar? Ne, tai tu. Ne, tai kaip tu. Aš tavo mamą kabinčiau? Davai, nu davai, kaip tu. Tavo močiutė, papasakok gerai. Apie savo močiutę, davai. Papasakok man apie savo močiutę. Mano močiutė buvo buhalterė. Taip. Ji, jos neįmanoma pipist, ji viską žino. Gerai. Ji kažkada šakėjai, visi šakėja pažįsta, nu 6000 žmonių, bet visi. Kažkada mano, blėt, krikšto mamos vyra į reštinę sulaikė, karočia. Ir jis net... Krikšto mamos vyra. Tai tavo krikštatėvi? Ne, jis ne krikštatėvis. Mano mamos vyra. Tu, tipo, senio, yra paprastesnių kelių ten, kur tu eini. Tai va, tai va, tai jis nėra krikštatėvis. Nėra krikštatėvis? Ne. Kodėl? Nes dar jie nebuvo tada kartu, kai aš gimiau. Ar jis krikštatėvis? O tai kas tavo krikštatėvis? Nežinau. Blėt, kaip liūna, nes savo krikštatėvę nepažinot. Tai iš tėvų nepažįstu, blėt, tai čia galiu. Man tėvas ir krikštatėvis yra. Jo. Apie ką mes kalbėjom? Ai, va. Savo tavo močiutė, gerai, jie visi pažinojo, aš aštuoką šokiuose. Jie visi pažinojo, kažkada krikšto mamos vyra sulaikė į areštinę ir jis močiutė grasino. Sa, ateis birutė, jums čia visiems pizda bus. Policininkam taip sakė. O tai birutė, ką, tipo, juoda diržą turi, kas yra? Šautuva, buvo tokia kieta. Jį įeina, jį turi, nežinau, tą vaibą, kur jį įeina, jį, tipo, jokių sutrikimų neturi, bet jis šitaip. Ar tavo močiutė serga? Jo, tipo tokį Hitlerio vaibą biškį turi. Tai gerai, tavo močiutė vaikšto greitai, jos nepipisi. Ką dar? Mano močiutė, bulkutis patinka. Tokios kaip nedo, kai jisai ant saulytės guli, ar su cinamonu? Su šokoladu. Seni, gali ir aš su šokoladu padaryt? Ne. Gerai, aš pasiūliu. Esu vieną kartą girdėjęs kaip su seneliu mylius, bet čia jau seniai. Koks garsas buvo? Vienas? Nu, mažas bibis pas senelį, man atrodo, tai paveldėjau. Gerai, tai dai, ir ką dar mėgsta bulkutės. Ir mėgsta, ir jį per langą visada žiūri, jį yra ta močiutė, kur visko žmavėžiai. O jai senatvinė demencija, ar jis tiesiog mėgsta gamtą? Ne, jie mėgsta stebėti kitus žmonės ir tada pletkinti apie juos. Ir yra, nu, jį blėt būtų to, ir jį visada kontroliuoja. Aš kažkada buvau tūsė, jį parašė, kada grįžė, parašiau šiandien, paskambinau, sako, pisi namo, viskas. O kur norėtum, pavyzdžiui, močiutę nusivesti? Aš tavo močiutę, tai aš turiu pakabinti dabar jo močiutę. Jo, tai dabar kabink. Aš tavo močiutę pasikviešiu į pasimatymą, man pripirkti sen daikčių. Todėl, kad ten labai apipisinėja, ten visą laiką užsukinėja kainas ant šaukštų, o jinai visą šitą pamatytų. Blet, bet čia koks geras. Ir jinai turėtų man padaryti, aš investuočiau babkės, kad jinai tipo galėtų pirkti kėdės visokias, ten dar kažkas, nu tipo kokius, ten nežinau, keli šimtus eurų investuočiau. Seni, bet čia vėlė kaip įdomu. Skeistus, pataikiai. Tu mane seneliu vadinsum kitą dieną jau, seniu. Aš tau garantuoju. Aš tave dabar, jeigu nori, galiu vadinti seneliu. Ne, nereikia dar. Aš galiu teičiu tave vadinti. Prašyčiau. Prašau, maldauju. Tai va, nežinau. Ai, mano močiutė visada, jeigu kažkur nueina, visada visiems 24 valandom grasina, kad iškris 24 valandas pas juos. O kodėl ne policija? Jei atrodo, pagal visą hierarchiją, jei 24 valandos aukščiau yra. Okay. Nes jie būna, o čia tiesiog, ir jie galvoja, kad jie visur seniai. Tipo, iki, turi tik kortelę. Jo, vos ne, tipo, iki tokio lygio. Jie būna, ir jie galvoja, kad visi žiūri, tėvai pagalba, 24 valandos. Būna, kad visi žiūri. Ne, plėt, aš... Kas būna, ne visi žiūri. Gerai, pažiūrim, kaip žmonės... Nedai, žinai, iš 24 valandų kažkokių nors citatų. Gerai, paplokit, kas žiūri 24 valandus ir tevi pagalba. Nu, viena pana, kuri ten ir dirba. Rimtai, nieks tebe žiūri 24 valandų. Tipo, dar į kurvą duris, nežinot visų šitų. Eik nachui Lazauskinė. Ne, tai čia mimas yra vis. No. Šitą faktas, kad žino. Bet šiaip reguliariai nežiūri niekas. Mano močiutė žiūri kiekvieną dieną. Ir galvoja, kad visi žiūri.
Ir man paskambina, sako, nu, sako, nu, tai matei. Sako, ką mačiau? Sako, nu, tai va, tai anūkas, su močiute gyvenęs, mama Vokietijoje, tėtis Bibi, žino, kur ir dabar prižiūri tą močiutę. Sako, tai ką tu turiu omeny? Tai ką tu turiu omeny? Tai tu matei? Bibi, žino, kur man nieko nesuprantu. Na, atrodo, skanda, aš priratinęs, tu priratinus močiutę, aš nežinau. O kas yra blogiau, kai tave, pavyzdžiui, parodo per farus ar 24 valandas? Nes vis tiek yra baisu, kad tu gali tapti highlightu, žinai. Nu, taip pasakai, jo, nežiūri. Bet mane rodė per farus vieną kartą. Rimtai čia? Bet, jo, bet aš background'e buvau, nes Kaune rodė, tipo, naujaką. Ir aš su Cosmopolitan šampanu tromfone buvau. Tai o tai tavo draugelis suiminėjo, kas ar tavo močiutė prisistralino pagaliau normaliai? Ne, ten tiesiog rodė, kaip žmonės tūsina. Čia neįdomu. Šakiai, tiesiog. 3 valandą ryto, sena moteris iškrytusiom sįskom trankosi po chatą ir tipo, tavo močiutė. Jo, jo, man močiai to, kurie mentam sako, kad aš 124 valandas iškrytusiu. Tu duchas. Jo, jo. Ir, viso, ir visus deivai vienam. Ir tu duchas, ir jo, tu duchas. Mentai klausia močiutė, koks tavo vardas vėjas nupūstas. Močiutė užkritus už tvoros, sako, aš Saulės dukra. Blėtis, da. Aš manau, kad reiktų farus rodyti kiekvieną dieną. Reikia daugiau farų highlight'ų. O nerodo kiekvieną dieną jų? Ne, man atrodo, jos kažkaip prie tai dabar. Kodėl tai mane iš karto atsisukai? Nes tu farų žiūrinčios bobos augintas vaikas. Ką reiškia, ko tu į tave žiūri? Aš atrodo, nes... tavo tėvas agurkus augindavo ir iš tavęs žalios uodegos augo. Nu, taip, ne, va. Aš nesu gyvenime farų žiūrės, aš esu tik mimo matęs. Aš absoliučiai, kas susijęs į telkų, nesu žiūrėjęs farų. Aš nesu žiūrėjęs farų, aš nesu trankęs į kriaušę, bet aš su 3 eurų vertės putojančių šampanų už mentų stovėjau. Tai pablėt, kultūra žmogus didysis. Kaip tu gali nežiūrėti farų, jeigu esi buvęs farus? Jo. Tai tu savo epizodą nežiūrėjai? Man atsinti į skrinšotą tiesiog viskas. Skrinšotą ir tu žinai garsą kokį skleidai? Ne, nu tipo. Aš mimus esu matęs, bet aš nesu įsijungęs farų. Nei vieno epizodo nebuvo, kad namie... O tai ką tu žiūrėdavai per telką, kai mažas būdavai? O moteris meluoja geriau. Gerai, kas yra? Mes su močiute, čia mūsų tradicija būdavo. Net jeigu mes pykdavomės, mes tipo viens ar kito pykstam, nesikalbam, bet... Dėl ko jūs susipykdavot su močiute? Aš jeigu... Kad seneliai lūpas bučiuoja, pavydė, kas yra. Jeigu myždavo į kelnes, man pizdavo tokį parausį. Ne, rimtai, dėl ko susipykdavau su močiute? Pažymiai ir aš labai, aš mykiai melagėlis būdavau. Aš visada bandydavau išsisukt, meluot. Aš kažkada vieną kartą taip melavau, kur tipo, aš bėgdavau labai iš pamokų, tipo, visai gerai mokinosi, bet bėgdavau iš pamokų. Ir aš kažkada taip pritryniau lazankių, kad aš pa šeimos daktarę nuvariau, sakau, turit man pateisinti, nes aš sirgau praeitą savaitę, o šiaip nesirgau. Sako, tu buvai pas mus? Sakau, jo. Sako, bet neužrašytas. Ko tai močiutė čia jums skambino, priėmėt greitai? Ai, gali būti. Jis atvarė pas močiutį ir nafiks su skalpeliu krūtų. Jo, ir po to močiutė sužinojo ir buvo biškinė gerai. O tai, ką darė, mušė diržu tave? Ne, manęs močiutė niekada gyvenime nėra mušus diržu. Senelis mušdavo? Ne. O kas mušė? Aš nesu gavęs diržu. Nu jau. O tai kur tavo traumos? Pas tėvams, nežinau. Gerai, tai susipykdavot su močiute ir kas toliau vykdavo, pasakok. Tai mes įsireikdavom viens ant kito, šaukdavom. Gerai, kaip turėkdavai ant močiutės? Aš... Gerai, aš esu močiutė, sakyk man, viską išsakyk, ką norėtum pasakyti savo močiutį dabar man. Blet, močiutė, nu tu nesupranti, blet, tu Deivė. Ji Parkinsonų nesirga, kodėl tu taip darai? Soki, soki. O ką jį čia taip pienu man iš papo šaudo? O tai ką tu valgydavai? Kaip pas tave dantis tokie stiprus ir valgyje šaudo? Ai, ir man neleisdavo, ji labai pedantiškai yra, man neleisdavo lovai valgyti ir iki dabar neleidžia. Aš dabar 23 metų vyras, aš grįžtu iš akius su panele net, mes negalim čipsų lovai valgyti, turim pasislėpti. O ką pas močiutė? Nu, pis proto. O tai gal nereikėtų jau su močiutė vienam kambarime? Ar tu, tipo, o tai kaip jinai mato, kur tu, tipo, žinai, guli lovą ir jinai už lango, tipo, tipo, sibiriokė, nušalusiom juodom rankom, kur, tipo, gaudydavo žuvis iš eketės. Jeigu močiutė nebesimyli, neaišia, kai nenori pažiūrėti. O rimtai, kaip žino tavo močiutė, kas pas tave kambary vyksta? Nes viską girdi, kuro. Ką reiškia girdi, tai tu čipsų, aš stoviu ant grindų, valgau čipsų. O, nahui. Ne, nu jie ateina į kambarį, visada nesibeldus ir, tipo, pamato, kad aš čipsus valgo ir pisam. Aš tau parodysiu, kad durys užsirakina, tau sproks galva, senė, pizda. Šakiuose nėra užrakinamų durų, nesirakina pas mus. Senė, jau nebėra daktarų gaujos, reikia rakinti duris, neišgelbės jūsų robindukas. Nes tu visą laiką guli chatai, bandai čipsą tyliai valgyti ir girdi tavo bobą.
už tavęs tiesiog šviečia akis. Tai nežinau, paskambink močiutė ir pasakyk, blėt, nusipirkti tai yra sužakinamas. Duok paskambinsiu tavo močiutė. Duok paskambinsiu tavo močiutė. Ne, prašau. Taigi jisai mandagus bus, normaliai pasakys. Močiutė nesupranta tokių bajerių. Taigi jis nesakys, parodyk. Duok, duok, skambina močiutė, Deivė. Duok čia. Ei, pala, susitė, o ką tu jai sakysi? Kas? Ką tu jai sakysi? Pamatyti. Blėti, čia liks tarp manęs ir tarp jos. O, eik tu nachai. Ne, ne, aš būsiu labai normaliai. Nu, davai. Nu, pas... Koks vardas? Birutė. Birutė. Kur, man, aš išeisiu. Sės gerai. Nu, klausau. Labas, močiutė. Labą. Kaip gyveni? Gerai. Nu, tai kada galėsiu atvažiaut? Eikit savo. Eikit savo. Apgaut mane norit, ar ne? Ne, jokau, čia, čia skambina jums Deivido draugas Dominikas. Kaip gyvenat? Gerai, o kas atsitiko? Nieko, Deivis į policiją pateko tiesiog. Reikia, kad 30 eurų pervestumėt. Ne, mačiau. Ne, nepasakokit nesąmonių, čia ne, negandykit močiutės ir čia ne. Bet jisai, o kaip manot, jeigu Deivis prisidirbtų, kiek jis maksimaliai galėtų prisidirbti gyvenime? Ar jis yra labai velnės? Mes dabar jo bernvakarį švenčiam, tai bandom kažkaip jūs išdurti. Gerai. Vaikai, nu, sakykit, ką norit, arba padedu ragelį. Gerai, viskas? Padėjo ragelį. Bliot, kokia kieta močiutė. Eik, tu neprigausi, seni. Bliot, matėjai? Sutvarkė mane vienus vartus. Durnas, neprigausi. Aš dabar suprantu, kodėl tave pagimdė. Jis ištraukė iš tavo motinos, susikišo savo ir išgimdė, kad į tavo, kad jos būtų. Dabar močiutė rašo, atsiprašau, močiutė, nepyk. Čia mano draugai. Tu dabar rimtai rašai močiutė atsiprašyt, o tai nafik. Sėp. Ką parašėjai? Tai paskaityk, ką parašėjai. Parašiau, kad žaidėm tiesa drąsą paimė toliau. Susuk man vieną dar atsuktuvą, jeigu nesunku. Eik tu nachai, čia kosmosas, tu durnas, tu durnas. Nu, Nedai, koks motinos numeris? Ačiū Dievui, mano mama eina mėgoti pusę devynių. Tai faktas. Je. Nesakyk laiko. O kiek dabar valandų? O gerai, kiek to... 9:21, tai dar 9 minutės prisidirbti. Tai prakėlimus pasidėjus, tai faktas, jau prie tumbačkikės jau. Koks tavo mamos numeris? 86. 39. Nori tu Deivį atsigrėpti? Ne, aš dabar laukiu, man taipina. 2:0. Parašė kiba biškį į kalės. Parašė kiba, gal senelio naujo reikia? Mes dabar lauksim, kol tu čiatinsi su močiutė. O tu močiutė messengerį turi? Jo, šiaip jie auchienai moka naujom technologijom naudotis. Okei, okay, tai pat tu grįžti. Nu, jie kie, tai yra, tu girdėjai. Ta prasme, paimtų tave ant bazaro. Tai jai, tipo, bet, pažiūrėčiau. Bet, jau paėmė. O jinai, tipo, su VR sausainius kepa, kas yra? Koks yra jos technologijos lygis? Tiesiog sėdi su fidget spinneriu, ką tai? Jo, tiesiog. Dabar jau Angry Birds susi... Parašė, čia tavo tokie kolegos. Koks anukas tokia ir kolegos? Bet visi vienas kito verti. Bet tu rausti gaisti biški dabar, ne? Du. Nėra net, močiutė, tai mane suvartė 100%. Ačiū Dievui, kad jau uždėjau, va, matai, širdučių emoji, tipo viskas aibys, kaip aš, jūs, hebra, aš tikrai nevaidinau, ta prasme, pažiūrėkit, kaip man rankos dreba. Aš žiauriai, aš ką bijau, net mokyklai būdau, kur aš jeigu prisidirbdau ir sakydau ten, koks ten vokiečių mokytas, nu viskas skambinu mamai ir auklėtų, sakydau, ne, močiutėj skambinkit. Tai, eik tu nachai, blėt. Sen, bet tavo močiutė. Močiutė, aš manau, reikia paplot močiutėj. Paplotit, sen. Jūs pas mane dabar, man nepadeda, kad aš ne alkoholinį jėgerį su Red Bull'u geriu, tai pas mane 108 dabar jaučiu iškėlę. Oi, blėt, pripysiu šiandien. Kiek aš dar turiu laiko suvalgyti 8 saldainius griliažo? Dar turim 10 minučių. Pusė 10 valandos. Minučių?
Pusę valandos. Pusę valandos dar turiu. Dar turiu daug laiko. Aštuntais metais skaičiau. Gerai. Labai sunkiai lenda. Lebi, visą Deivį močiutę. Kokiuose, pavyzdžiui, situacijose Deivė močiutė būtų žiauriai gera su tokiu geru bazaru ir tokiu pasikaustimu? Visur, seniai, visur. Ant visko bandytų iš jos, pavyzdžiui, kyšį išsimušt policininkas. Bandytų kokie nors bachurėlį apiplėšti. Gerai, galėtų būti Deivio močiutė, aš būsiu policininkas, kuris bando kyšį išsimušti. Gerai. O kodėl mano močiutė kaip zylė sėdi? Jo, Lorenzas sėdi tiesiog. Gerai. Labą dieną, Birutė. Jūs man pinigų skoloj. Nu, Deivė ir pydarai, ten tavo kolegos. Kodėl tu iš mano močiutės neįgalio kur čia boba padarai? O tai kaip man reikia tavo močiutę vadinti, o, Deividai. Jo, jie visada šitai, žinai. Gerai, ką man sakai? Tu turi, aš ateinu pas tave pinigų pasimti. Uh-huh. Gerai. Bet tu man nesiskoloji, bet bandai išsivartyti, kad nesiskoloji. Gerai? Jo. Birutė. Eik nuo durų. Čia jau panašu. Mauk nuo durų. Viskas, šautuvas. Tavo mačiutė turi šautuvą? Ne. Jos, žinai, kas yra? Jo šautuvas yra žodžiai. Oh, yeah. Wow. Jos bijo svaras. Ne, neplok, neplok, tik savo keitinės. Po to, kai tavo močiutė grįžo į repą, karpis taksuot pradėjo vėl. Jeigu aš grįžtų namo. Jeigu tavo močiutė tęstų karjerą, jinai būtų meskino nusikabinus. Norėmė. Seniai, aš grįžtų namo ir močiutė iškart pradeda gyvenam susigrūdę vienam būtę, na, kurio pat. Tavo močiutė mesga ir toks garsas. Bleš, jeigu tu beatboxą mokytai, aš tave iš akius atvešiu, jūs galėsit kažką pakurt. Oi, vat ko dabar trūksta klajumui, tai gyvai dar susitikt su tą moterim. Susitikčiau ir aš atstatysiu ne, savo įmėdžią. Ne, žinai, kas yra, Dominikai, tu esi šiaip kilnus ir geras žmogus tikrai. Ir tu tikrai patiktų mano močiutė. Iš ko tu sprendi, kad aš kilnus ir geras žmogus? Pasakyk penkis kilnaus ir geros žmogaus bruožus. Aš tiek nemoku epitetų. Matusi. Nu, davai, tris. Galiu tris pasakyti. Vieną, pirmą. Tai vieno aš tenka. Pusė bent jau. Ne, aš matau visada prieš renginius, kai būn, ateini tipo į open mic'us kartais arba šiaip į pasirodymus. Ir jeigu, net kai pasirodo ar nepasirodo, jeigu būni su Vismante, tu niekada jos nepaleidiš, tu visada užimi ją. Tai va čia tipo, tai aš yra... psichas esu, aš esu galbūt aš esu narcizas, manipuliatyvus boyfriendas, kuris infantilizuoja savo žmoną ir neleidžia įgyventi savo gyvenimą. Nu jo, tu duchas šiaip. Gerai, ne, taip. Ne, nu taip, tu visada užimi šitas dalykas. Taip. Kitas dalykas, tu visada matos, kad tau nepauki, tu jaudinės, tipo, ne šiandien, tu po tiek metų, tipo, kiek tu 11 metų ant senos jau esi, tu atvarai pas mus nusmargalis į podcastą ir aš matau, tu ten vaikšt ir toks, su panelė net kalbėjom, sako, blemba klajumas, biškiai įsitempęs, ko jo matos, kad tau nepauki, žinai, kad tu nenori, žinai, tiesiog ateiti ir, tipo, tiesiog, ai, čia ne mano dalykas, tipo, vaikai pakvietė ir man dalambačiai. Ačiū labai. Tai, ir trečias? O trečio, žinau, ką žinau, blebo, griliažą valgai. Gerai, Dominikai, o dabar tu, ar gali pasakyti tris teigiamus Deivido bruožus? Blebo, mes tiek nebendravome. Laisvai. Deivis yra tiek atsipalaidavęs, kiek aš negalėčiau būti gyvenime. Aš pavydžiu tau tokio... Ir aš lietuviai vadina tą pohuizmu, bet pohuizmas dažnai yra susijęma su debilizmu. Yeah. Kur tipo čiūvės, ai, pohuistas, bet matai, kad apsišykęs vaikšto, žinai. Tu neigiamas dažniausiai. Jo, neigiamas. O tu ne pohuistas, tu toks chill. Tu tokį turi biškį budisto dalyką. Tu tikrai esi jokingas. Tikrai, seniai. Ta prasme, tu turi funny bone, kurio aš, pavyzdžiui, aš žinau šitą dalyką turi. Va, Nedas, turi Katleris, Bartuševičius. Kurva, bet turi. Galiu vieną primirti. Galiu vieną, aš prisimartę. Bet negaliu nepripažinti. Aš biškiai, čia tikriausiai iškirpsim šitą, bet tipo, labai jokinga vakar, vat, 5 minutėms susitikom su Klojimu ir Nedo, aš kalbavau. Ir Klojimas pisai kriaušė ir kažkoks bičiukas to, įsivaizduoju, kad čia Bartuševičius. Ne, aš apisau 8-5-6 ir sako, Bartuševičius stipriau būtų visas. Tai va, ir tu turi... Tu turi unapologetic funiness. Aš, pavyzdžiui, overanalizuoju dalykus ir man yra žiauriai zaibi žmonės, kurie gali ateiti ir būti tiesiog jokingi apie dalykus ir savęs nekvestionuoti. Tai va čia šitas dalykas yra. Ir tu šiaip turi neblogą stilių, seniu. Čia rūbų ar...
Ta prasme, tu normaliai rengiesi. Aš, pavyzdžiui, nedrįstu taip, kaip tu darytum. Tikrai. Tu matai, kaip aš atrodo, aš kaip šachtioras atrodo. Nebuvo, kad dabar greitai senė, tiesiog tavo... į žaidimus perėjai. Ne, tavo su... ne, tu vaikštai su geltonai šortai, senė. Tu kas vaikšto su geltonai šortai? Geltona. Arba apsimyžę žmonės. Tu... Mes, nu, tu turi stilių, senė. A jums nekeista yra, kad vieni kitiem daugiau komplimentų negu moterim savo pasakėm dabar? O tau nekeista, kad tau nieks nepasakė. Nešnekėk su manim. Nakui. Ai, ne, prikolinam. Bliam, atsigau, biškį. Ačiū labai šiaip, Dominika, ačiū tau. Dokčiau. Ne, ne, fainiai, žinai. Gerai, fainiai, Nedai. Smagu yra. Gerai, Deivi, bet ai, aš sakiau, tu sakėjau Deivi, o Nedas turi, aš pasakysiu Nedui. Galim po pusantro. Gerai. Nedai, tu esi labai darbštus ir patikimas, tu esi bazaro bachūras. Tu jeigu pasakai, tu atsakai už bazarą visą laiką. Dar nebuvo nekarto, kad neatsakytum už bazarą ir tu esi du. Kas aš? Pusė komplimento sakė, tik pasakai. Sukamlegi, kiek. Nu, sakyk, kliunkį kūruo. Tai tu dabar pabaik mano. Kaip tu pasakai? Tu esi du. Has. Tai čia ne komplimentas. Arnas. Ką? Arnas. Du arnas. Tai čia ne komplimentas. Ai, komplimentas. Tu durns, kok tu gražus. Ne, man labai patinka, kad tu esi ant senos plastiškas Nedas. Jis visada būna. Pavyzdžiui, anksčiau vadarydom, kai darom bazarus, būnas. Ir yra gerų buvo bazarų, yra, kur mum nelabai patikė. Ir jis visada šypsos, praeina pirma dalis. Jis nulipa ant senos, eikštų, na, kur bibi dėl. Kur va tas sodaitis, blėt, kaip išjungčiau jį. Užpiso, ir jis užlipa ant senos ir jis... Vėl, aš nemoku tai persijungti. Jeigu mano chujavo nuotaika, jūs visi matysit, kad mano chujavo nuotaika. Aš tave nachui siūščiau. Tiesiog sėdžiu smulki mergaitė pirmoji leito. Ne, tai aš nesakysiu bachūrui. Tiesiog matai, kaip bičius vežimėlis, kad nuvažiuoja. O pavyzdžiui, o Nedas tipo visada jis klikina, jam jo problemos... tuo momentu, kai jis pasirodo, nėra svarbus. Ir jis užlip... Matyt, kai aš dėl močiutį susiparinau. Man po... Padėjau, tipo, mikrofono viskas, man tipo, širdis stoja. O Nedas, tipo, jas pohai, jis visada komitins ir labai gerai crowdworkint pradėjo. Tai va. Ačiū labai. Galim paplaukti. Ačiū labai. Nu va, matai, Deivi. Ir, nu, ir nenumirė į gražų dalyką pasakys. A tu dabar blagiau jauties. Jo. Aš dabar matau, kad šitas bičiukas, pliukas pirmoji leis žiauriai negerbė manęs dabar, ką aš pasakiau tau. Jis go, pideras. Iš ko sprendė, kad jis tavęs negerbė, nes jis dabar šypsos ir gražiai tave žiūri. Šiaip jau, jis labai linksminas, jam labai ne, smagu. Ne, aš jokauju. Kodėl tu dabar mane... Paimėtėm į ugnį, tiesiog čivaką. Tu sakėjai, kad aš baiškinsiu, tu kalbėsi, prie moktų kambarių tu mane įstumė į tiesiog, kad skainu dabar usipizdebėlė viskas, blėt. Gerai, aš tau įdedu visą laiką žodžius į burną. A ne? Tipo, žodžius. Aš, pavyzdžiui, tu sakai, aš, pavyzdžiui, paaiškinu ir tai yra nesąžininga. Aš tau dabar duodu 15-20 sekundžių, aš žiopčiosiu, tu šnekėk už mane. Aš Dominikas Klajumas. Aš manau, kad Bartuševičius geresnis už mane. Bairių pizdinime. Ahujanas raustas. Gerai, viskas. Atstatėm visatos tvarką, pasakėm komplimentų, paraustinam. Mes dabar kaip aš kaip Avengeris jaučiuosi, atstatėm taip. Pasaulio tvarką. Ne, taip, nes būna, žinot, tarp bachūrų, kai sėdi, visatos tvarka susigrūda, susigarankščiuoja ir tada jie reikia ištiesinti. Išsitiesinom, nusinulinom. Aš manau, kad reiktų atiduoti pagarbą apskritai Palangos stafui, žmonėm. Mes dabar esam ant žemės, mes esam laukinių vakarų salų nebuvusiam, kur šitiek žmonių žuvė. Yra, čia yra indėnų burial groundas. Visiškai, man keista, kad čia vaiduoklių nėra. Jo, sen iki penkių. O, vienas gi sakė. Iki penkių groja nuo penkių vaidenas, kročiu. Tai va, ir Palanga yra magiškas miestas, ir jame yra magiški žmonės, kurie dirba. Ir aš manau, kad mums reikėtų visiems jiems atiduoti pagarbą. Tai dabar pagalvokim rimtai ir kodėl gerbiam kai kurios žmonės. Pavyzdžiui, duosiu pavyzdį, gėles dalinančios mergaitės.
kur ateina prie tavęs ir siūlo savo mergaitį nupirkti už 38 eurus vieną rozą. Už ką mes galėtume jas pagerbti? Bent... Už atkaklumą. Už atkaklumą. Už tokią savybę kaip atkaklumas. Už atkaklumą, už viltį, kad tas čiuvas savo va taip atrodančiai bobai, ką nors pirkti nori gyvenime. Nes čia, va čia yra viltis, va čia yra idėja Lietuvai. Šiaip kaip pagalvoji, aš nesu matęs, kad bičas gėlė siūlytų ir aš manau, kad jeigu bičai pardavinėtų rožės, jiem pystų į galvą. Jeigu tu prieitum prie vyro ir sakytum, aš už 1 eurų tau siūlau rožę pirkti, vyras net laikytų lietuvius. Tai dėl to yra mergaitis, žinai. Bliam, aš manau, jeigu tu vaikštytum į rožės, kad tipo pirkt rožės, jeigu tu prieitum prie moterio ir sakytum, o, aš žiūrėk, sugalvojau, tu vaikštai, pas tave tipo praskėsta maikė, no. su savo ten presu, su viskuo, ir tu ir moterim dalini, tu moterim dalini rožės. Moterim, nemokamai. Ir prie jas visas kalbini, jeigu nori bičas, kad nedalintum jo bobai rožės, jis turi ją nupirkti ir pats jai padovanoti. Ir tu galvoji, kad lietuvis vyras geriau pirks rožę vietoj to, lietuviai kad... Lietuviai su savo gėdos jausmu ir su savo insecurity išpirks viską per valandą. Kad tik tai šamšarkių nekabintų. Mes pramogai mėtom ir daužom į kriaušę senį. Tu šitą faktą pamiršai, man atrodo. Gerai, nežinau. Pabandžiau. Bet šiaip geras, aš noriu tada, už ką mes pagirtumėm padavėjas, nes aš noriu pasakyti, kad aš labai gerbiu, kaip jos per dieną 12 kartą išgirsta tą patį bairį, kad jeigu nesusimokėsim, tai indus reiks plauti ir vis tiek šypsas. Taip, va. Sen. O prie ko čia tie indai, tu rasistas gal? Ką? Tu rasistas gal, prie ko čia tie indai? Sveiki, aš Deivis ir aš chujaviausias Lietuvos komikas. Lietuvos personal. Aš atsiprašau, man biškį kikino tas nealkoholinis. Aš negirdėjau, ką tu prieš tai sakėjai. Aš tiesiog įsijungiau dabar į pokalbį. Išleisim podcastą, klajumas rašy žinutę, Bartuševič, ten net nešnekėjau. Atsiprašau, seniai. Aš niekada taip nesakyčiau. Priimk, kad gal nupirk man būtų. Aš atsimenu... Dabar, kad aš tau sakiau, kad mano močiutė bandeles mėgsta. Daugiau neatsimenu, kas po to vyko viskas. Tai gerai. Nežinau. Reikia tačiukinti, David. Kokį, galim pakartoti dabar. Tu koks išskrydęs tu durnus. Aš net nežinau, ar tu apgirtai, ar tu vis dar šokia po močiutės skambučio. Net both. Both? Gerai. Kokį, ką tu, David, pasakok tobulą pasimatymą su savo mylimą motiną. O tu tai ką tik teleportą išgyvenai? Ne. Na, buvo tas, kur tipo, dabar paskambinsim tavo močiutę. Taip, pfū, Bartuševičius geriausias komikas. Taip, aš kartu sustajako tu ant šito atsigavai. Nu, čia kiekvieno nuomonė yra. Deivis jau vokiečio policininko kepūrė užsidėjęs, tu išgėrės. Ne, aš dabar komedijos policijos. Tai tu dabar pasakai, kuris iš jų teisus agirdė. Ne. Gerai, matau bildinam komediją šiandien. Ne, ne, gerai. Koks yra pasimatymas geriausias? Žiūrėk, tu, pavyzdžiui, vis daugiau kalbė apie savo draugę, jūs labai artimi esat, nenoriu sakyti, myliu, kad myli ją, nes labai nenoriu, kad jeigu nemyli, kad pasakytum, kad nemyli. Nežinau dar. Tai va, sorry. Dėl ko ir sakau. Žinau. Ar tu galėtum pasakyti tobulą savo pasimatymą nupasakot? Tuoj. Ne, šitą tikrai supysi sen. Galėčiau. Man geriausias dalykas yra, kuriuo kaip aš bandau... Eikti, na, apsilėjau marškinius naujus. Nu, David, gerai. Ne, gerai, man geriausias pasimatymas yra, aš labai mėgstu baiteką, aš mėgstu būti dviesi namie. Aš noriu būti dviesi namie, užsisakyti iš Olto, nes brandų nesakom. Iš Volto užsisakyti norėtumėm. Ir KFC kokį. Pavalgyti ir... Ne, rimtai, čia man pats geriausias dalykas. Viniukas, KFC, Voltas, jo, ir Arensas kitam kambarį. Dabar smagu žiūrėti, kaip Deivis bando per purvą užsikabinti su padangom. Kažkokį būdų atgal į pasaulį. Nes jam dabar yra pizda, jisai dabar galvoja tiesiog, ar man dabar dar daugiau įpist, ar išsivemti ir tada vandenį gerti. Ne, matai, kas yra. Aš visada gal... Tau yra, kur tu esi pripysęs ir tu, jeigu aš dar išgerisiu, aš nebebūsiu toks pripysęs. Tau kažkodėl taip atrodo. Jo, jo. Taip yra. Čia su nusikaltimais. Reikia, kai pasiekai 99 vaikus, jis įmonų sinulina. Senaties terminas eina jėgeriui ir viskas gali gerti iš naujo toliau. Vėl. Man tai patinka, kaip man tu kovoji. Man patinka, palapiškit, yra, žaidžia mafija. Trys policininkai ir vienas nusikaltėlis. Kuris dabar... Blet, koks pripysės esi, man taip jėkinga.
Man patinka, kaip tu kovoji su Jėgeriu, tu kovoji su griležiniais saldainiais, bleš. 1, 2, 3, 4, 5. Senik, 5. Ir Deivis toks pripysęs dar į kriaušę, pis eik tu. Nebra, eisim žiūrėt, kaip jis kalsi kriaušę. Eisim, senik, eisim. Na. Tu durnas, tu da. Tu mūsų laikmats gerai, dar turim. Gerai. Nedai, pamokyk Deivį, kaip teisingai kalti kriaušę. Gerai. Ant klajumų. Ten, kad ir ant manęs. Aš dabar papasakosiu, paskui, kai įsimuš, tada tau ir parodysiu. Svarbiausia, trenkiant, yra tavo visas korpusas, kaip juda. Nes tu, kai smūgioji, tu trenki ne iš rankos, o iš kūno. Tai tu tiesiog padarai tokį 9 laipsnių kampą, užsimoji ir sakai iš viso kūno. Nu, padaryk dabar. Man patinka, kad Deivio nykštys vidui kumščia. Palauk, kaip turi būti? Va taip. Šitaip? Jo, jo. Nes jeigu taip laikysi, tai suslaužysi nykštį. O tai kaip, pala, šitai? Taip, jo, jo. Nu, tai va. Nu, gerai, ir dabar šitaip? Atsistok. Dabar aš esu bičias, kur ką tik tavo močiutį skambino, nesąmonė šnekėjo parodyti, ką tu man padarytum. O tai gal į tikrą bičą atsisukti? Ne, gerai. Ir šitaip trenkt. Pala. Tai taip. Tu dabar jau kitaip rodai. Tai taip, iš kūno viso. Geras, blėtas, blogai, pablogai. Pis, ne, aš manau, kad Deivį tikrai gerai seksis. Gerai. Tai Deivis yra protingas bičas. Aš ne, manau, kad... Tai, aš nuoširdžiai nežinau, tipo. Aš manau, kad Deivis yra protingas bičas ir tu, kad jam paaiškins ir jis mokės. Va, mes su Dominiku parodysim laukia ir gerai, išmuš. Statymai, kiek Deivis įmuši kriaušį šiandien? Aš labai, aš mačiau vakar Gabrielį... 7-2-9. 8-5. Atsimenat savo skaičius? Jūs labai pervertinat mane, žinokit. 3-11. O tu, nu, tu jau duchas nuvertinai. Bet čia vaikiškas yra. ne, jokai, jokai. Atsiprašau. 8-3-2. Okei. Okay. Bičas vertina gerai tave. Ačiū, tėti. Pagaliau. Ne, aš labiausiai bijau vakar paneliai iš... Atsiminkit savo skaičius, kas arčiausiai pataikysit, įpilsiu šotą, jeigu norėsit. Gerai, iš savęs. Bazaras. Tinka? Tiesiog neturiu dabar kažkur čia daugiau paimti. Mano svarbiausias daugiau už Gabrielį įmuši, nes vakar virš 600 įmuši. Tai aš jeigu daugiau... Lėsiai bijo tavo mergina turi stebėtinai gerą bankę, kas jo, yra keista. Tai yra ir mušus ten mane. Deivis tiek pripiso ir dabar pasako, kad turi šįstavoje namie. O už ką gauni namuose? Plėt man. Gerai, va, atvirumo valandėlį, duai, pasiškia. Aš buvau trečiant biškį išleikęs į miestą. Ką reiškia biškį išleikęs? Ne, susipūskia. Kodėl tu nuaukštinai? Mega wheel! Aš taip galbūt. Ne, buvau su puskas jos bachūrų karečio. Ir aš jau parašiau, kad važiuoju namo. Ir po to grįžau namo ir užlūžau. Ir jie ryte supyko, kad aš neparašiau, kad aš jau grįžau namo. Nors aš parašiau, kad aš važiuoju namo. Čia panos paplaukit, kuris supyktų dėl to dabar. Visos. Nu, tai nes čia normalu yra. Jos nenori, kad tu anksčiau grįžtų, jos nori žinot, ar tu sąžiningas. Tai jos sąžiningas? Joms tinka, kad tu tūsini, bet jom reikia tiksliai žinot. Ne, aš netūsinau, tipo, aš tiesiog buvau laukia. Nu, tai nesvarbu, bet tai tipo, laukia pizdabola žaidėjai. Ne, vis tiek, joms reikia žinoti. Gerai. Nu, bet čia, pavyzdžiui, pagalvok iš tos pusės, jeigu, tarkim, tavo mergina parašyta, kad važiuoji namo, ne, ir tu vis tiek, nu, tu lauki, kol jis grįš. Ir tu anksčiau namo grįžti. Ar nelauki? Nu, ne, tipo, parašo, važiuoju namo, tai važiuoju. Nu, bet įsivaizduok, tu atsikeli ir teik, tu nematai žinutės, kad jis grįžo namo. Tai vis tiesiog slysta, pamiški taip. Nu, važiuoju namo, nu. Ne, nu ką žinau, tipo... O tu, pavyzdžiui, rašai savo draugį, parašy, kai grįši. Kaip šuniai. Jį irgi padarė, ką žinau. Ne, nerašau. O kodėl? Nes aš pasitikiu, tipo. Bet čia, ne, čia nepasitikėjimo klausimas, ar jos nenužudys, kol negi. Tai nenužudys. Ai, tu pasitikė, kad jos nenužudys? Aš pasitikiu ne Gabrielę, bet žmonėm, kurie nežudys jos. Tu žmogžudžiais pasitikė. Jo. Bet ne savo merginą. O tu, pavyzdžiui, Dominikai, rašai savo merginai? Ar, kad... Kuriai? Sorry. Gerai. Ne, mano žmonai. Mes visą laiką žinom, kur viens su kitu esam su žmona. O tai... Čia telepatiškai repsas yra. Ne, nu, tai vadinama, tiesiog tu išeini kažkur, aš parašau. Ar jūs abu su apykoje esate ir jūs sekat? Ne, nu, aš, pavyzdžiui, išeinu iš namo, aš parašau žinutę, kur aš išeinu. Ne. Ir apytiksliai kiek būsiu. Ir jinai žino, kad aš esu vaflis, tai jinai primeta 2 valandas iš abiejų galų. Tiesiog, nes žino, kad aš nesuprantu laiko. Ir viskas, kaip aš primetu maisto, kiek jinai atseit nevalgys, jinai primeta laiko, nes žino, kad aš nesusiprantu. Okay, fair. O kada, pavyzdžiui, esi
Kiek esi daugiausiai netyčia pamelavęs, kada grįžti? Pavyzdžiui, sakai grįžti tada. Netyčia aš. Nu, tipo, kur pasakai, kad grįžti tada, nu nėra, kad tu ten sėdėjai kaip Makiavelis. Oho, blėt. 7% 7%? Pradžioje. Ką reiškia 7%? Nes aš bijodavau prisipažinti, kad vėliau grįšiu. Aš supratau, kad reikia nuo širdžiai, sorry, kad grilėžą valgau. Visą podcastą tas vyksta sen. Tai gerai. Moters pykti reikia prisimti nuo širdžiai. Todėl, kad jis yra ne ant tavęs, jis yra ant situacijos. Pavyzdžiui, vakar šnekėjom, jeigu atsimeni, jeigu tavęs ateina ir pana klausia, sako, o tau kitos mergos parašo? Jeigu parašo, sakyk taip. Ir sąžininkai pasakyk, nes jis sakys, blė, tas kurvas šliuhas, aš kaip jis nekenčiu, blė, kurva, ir žudysiu, blė, žiūrkės. Jinai papyks ant jų, bet jinai žinos, kad tu sąžiningas. Yeah. Lygiai taip pat, jeigu vėluoji ir ilgai būsi, ir taip, jinai sakys, nu blė, man, nu kaip užpisa, nes jai nesinori vienai namie dar kažko būti, bet jinai tiksliai nori žinoti. Yeah. Tai pasakyk sąžiningai ir duok sąžiningai žinoti. Tai svarbiausia yra sąžiningumas, kaip aš suprantu visam šitam dalykui. Jeigu tiesiai pasakysi, tu gausi mažiau problemos, bet biški, negu tą didžiulę prailgintą problemą, kas buvo, kad tu man pamelavai. Okay. Čia tiesa yra merginos. Pablogit, jeigu tiesa čia. Bet vis dar. Klajumas jisai supranta dalykus. Ir matau, kaip bišai pasimetę, sėdė dabar tokį... Jo, bišai tarp pusę šnekas čia rimtai. Durnas? Tu man nesakeina. Aš apie jo. Koks yra dar kažkoks, gal tu žinai kokį nors... ar tu žinai savo pačio minčių, kuriom tu didžiuojas dėl santykių? Ką pastebėjai, pavyzdžiui, ir buvai toks, blėt, seniai taip ir yra. Žinai? Aš padarysiu dziudo šmaukšt ir apsukim šitą dalyką. Na. Ir eikim visi kartu, nes esam trysė. Yeah. Ir sakykim mintį apie moteris ir klausim panučią tiesą ar ne. Gerai. Gerai? Ir tada jos pasakys. Ir mes gausim pagaliau normalų paaiškinimą. Gerai. Pradėk tu. Pradėk tu. Nuo vidurio tiesiog pradėk. Man pradėt. Gerai. Kai jūs ateinat papykt, jūs norit... kad bičas tik linksėtų ir nieko nesakytų ir nieko nepatartų. Tai paplaukit kam. Ok, aš turiu kitą. Bet ne visom, gerai, matau, va čia panelį pirmą eilę raukosi. Tau reikia, kad paaiškintų bičas, ką daryt. Dėl to mažiau 12% turi štybę. Gal ten tiesiog iš kažkokį miniatūrą sėdi, nežinau. Tiesiog Deivį gliučino. O jūs to dramblio nematot? Ten tušė kėdė tiesiog sėdi. Deivis savo močiutė mato, jūs tokia labai gražiai esat. Gerai, aš nerim, turiu... Nerim, tai čia panerį neplojo. Taip, tu. Kad paaiškintų? O gerai, o ką, gerai. Kokias tavo problemos būna gyvenime? Du vieną problemą, kad ir nesunkia kokia. Mes įspręsim. Neturi vapšė problemų. Viską bachūras paaiškino, ne? Tobulas. O kuris yra, aš su juo susimest noriu. Čia senė. Matau. Ok, aš turiu vieną klausimą tada. Ar panos jūs norit, kad jūsų bičas biški flirtuotų su kitom, nes jum įdomiau tada yra? Nes jeigu jis tiesiog toks, ne, man tu vis, tu man vienintelį. Pablokit, kuriam taip yra. Gerai, paaiškink. Tai tau panau, ploju. Taip. Įjungit šviesą, prašau. Paaiškink. Kaip? Pavydas? Tu nori pavydėti? O tu nori pavydėti? Ne, bet aš klausiu, to ar nėra, kad jeigu tavo bičas visą laiką toks gerėtis, kur tik tu nieko daugiau ir aš su kitom net nesisveikinu, tai tau nuobodu su juo. Blet, toj pačioj lydy, bet ne toj pačioj valty, karočia. O tai jeigu aš laižyčiaus, mes draugavim, aš laižau su kitom panom, tu žiūri mane, blet, koks tu įdomus. Nu nesilaižai, tipo, žinai. Ne tiek, nes čia jau blogai, žinai. Nu, okei, supratau. Turi kažkokį klausimą? Jo. Bet čia gal bus biški. Na gerai, pohui. Tik to. Tu tarp savo esam. Ar visat feikinat? Ar ne visą, ar esat feikinusios lovos reikaluose? Paplaukit. Pastebėjai, kad tos pačios panos ploja visą laiką. Seni, man keista, kur sėdi pana bičas, pana ir abi dvi panos iš šonų ploja. Ir bičiukas tiesiog toks sėdi. Man keista, kad čia bičiukas plojo. Blet, atsimeni, kam Vita yra pasakojus, kur sako, mano draugelis yra sufeikinęs, kad baigė. Ir mes sakom, kaip. Ir sako, jisai ištraukė ir spijojo panai nugaros. Neatsimenu. Tu esi bandęs feikint. Orgazmą? Jo. Bet žiauriai nejaukų, bičui nebaigti yra turbūt pats nejaukiausias dalykas. Nes moteris gali, nu čia fainai, duok pitaką, o tu ten turi...
Žinai, ką tam dar nieko, kažkas įstrigo gerai. Arba tiesiog turėjo būti magas ir kondensuoto pieno su savim visada turėti kažkur išsitraukti. Arba jeigu mažai vandens geri, tai rūdudu. Ne, feikint, kad baigi kaip bičių sesiją labai lengva yra, jeigu tu su preziko. Nes tada tiesiog nusiemi, užrišį ir įsigdėti greitį kišenį ir pabėgi į kitą šalį gyventi. Bet kur yra... Kaip raktą nuo antrankio, tima. Jo, žinai, kur, o ką tu sakai, tipo, jeigu tu esi be preziko? Kur, tipo, nu tai baigiau, o tai kur? Kur baltasis? Tai nėra, kartais nekūna. Kur baltasis, kaip Žalgirio mantra, žinai. Jo, blei, tiesiog ne, tu neturi melų, žinai. Panas, panom, tas zaibys, kad tu išskiriu mažiau. Taip. Nu. Gerai, turi dar klausimą. Gerai, dar klausimą. Man dabar atrodo dabar nebegėda podcastą darom. Ir tiesiog, ir nusipirkit mūsų vibratorių, 80 eurų. Gerai, ką dar norit išsiaiškinti iš panų? Jūs dabar turit puikų šansą. Kokia dydžiai yra tas skylė, pro kurią myžat? Na, kažkam Jesus reikėjo. Christ. Kažkam reikėjo, kažkam reikėjo paklausti. Kur išėjau ant šalį gatvę ir fūrą, tai tiesiog per sekundę. Ką tu leidi, seniu? Kokio dydžio jūsų? Aš žinau. Aš žinau, kad yra, kad myžu nei per šikną, nei per tą kitą. Tai kažkas dar turi būti. Ne, gerai, aš turiu gal normalų klausimą. Nu gerai, prašau, Matėjau Valančių. Kartais būna, kad jūs pykstat ne ant mūsų, o ant savęs. Ir bet jis liet ant mūsų. Paplaukit. O kokiais atvejais? Gerai, paaiškink. Ne, nu būna, pavyzdžiui, kažką aš padarau, smulkaus labai, tipo, neišplauni indų, pavyzdžiui. Ir ant tais pradeda, nu, tipo, pyk taip toliau, bet aš matau, kad iš tikrųjų, kad jom kažkas šiandien nepasisekė, jos pačios susizajobino, ir kodėl aš daugis kitą kalbą, atrodo, aš tris panos turiu haremas nachų pas mane. Ir jis susizajobino kažką, ir čia nedelindu, o čia jį kažką pridirbo. Spranti, ką noriu pasakyti? Gerai, tu neišplovai indų. Kainai pridirbo tokio. Nu, aš nežinau, gal darbė ten kažkas, tipo, chujovo įvyko, bibi, žinau. Bet jie ne ant manęs pyksta, jie ant savęs pyksta. Bet jie turi tiesiog... įsiliet ant kažko ir įsiliet ant manęs. Okei. Okay. Dėl ko ant tavęs yra išsiliejus paskutinį kartą? Aš nenoriu pasakos. Salės pagalbą jums nori. Aš nenoriu. Gali bahuras koks pasidalint? Vat... 3 metus buvo visados kaltas likau. Sen, tas pats bišas. 14-metis berniukas Peterio Pano balsu tiesiog. Kur mes negalim sekundėjai sustoti šnekėti, nes tiesiog, mačiau savo mergos tėvą bybį. Motinas. Pala, kur mes tiesiog atsienu, tai gerai pertruką. Motinas kušys kaip kempinė. Gali pakartot. Tiesiog... Aš nesuprantu, ar tavo gilus balsas, ar tau gerklį kažkas užtrygė. Balsus stygom, kujovai. A, okei. Okay. Čia uždavė kitą žmogų šneką. Gali pakartot? Eik, tu na. Blet. Gerai. Blet, bėlė kaip jokinga. Jaučiu šiandien šitą ir baigiam. Norim... Gerai, pabaigė. Paplojam klajumui. Gerai. Ant šito ir pabaigsim. Ačiū visiems, kurie susirinko Palangoj. Ačiū visiems, kurie žiūrėjo mūsų internete. Kaip ir kiekvieną kartą. Bazaras. Bazaras. Ačiū. O dabar į kriaušytę. Į kriaušytę. Davai, skartimai. Kiek į kalus? 6-3, 8-2. 5-5-5. 8-10. 8-5. Numeručiai. Jok būdeli. Kaip naujas metus? 3. Gerai. 5. Yeah.